Ir visi palikti, ir visi, ir nieks nenori, nieks nenori, jau iš visų kalbėt. Pastojot tai. Bet nebuvo, kad kas palaikytų? Neturėjau viagros. O kaip dabar jaučiatės? Sveiki visi, aš Henri Mačiai. Jums dovana, nes jūs esate meškiukas. Ačiū labai. Aš jums irgi, žinokit, turiu dovaną. Tai jums vokas su dovanom. Čia, nu čia rusiškai tiesiog, kad užkastum po arba prieš. Radau riešutą, čia nuo radžio liko? Viešpaties lelija. Čia va, aš nespėjau pirmą alaus pabaigt, jau trečią vaiką išpysau. O tai kiek kitinais buvo? Kai tave suaugę vyrai vilioja į savo mikroautobusus, ką tu jiems dažniausiai atsakai? Tėti nereikia, nekartuojam klaidų. Statistiškai 10%, dupa, vienas iš 10 čuvakų yra gėjus. Kiek mūsų studijai? Pas mus gaunasi iš visų čia mūsų esantys. Šeši gėjai čia gaunasi tada? Gaunasi vienas biseksas. Tu esi Amerikos policininkas ir matai, kai važiuoja mašina, sustabdai ją ir ten juodaodė ir jos dukra juodaodė. Ką nušautum? O kiek kulkų turi? Ok, o dabar apie mūsų remėjus. Honeygain.com yra visiškai freaking awesome programėlė. Jūs ją parsisiunčiate ir galite dalinti savo internetus su kitais Honeygain vartotojais, absoliučiai bet kur, ir savo sąskaitą gauti babkių. Kaip tai viskas veikia? Jūs užsiregistruojate, paleidžiate programėlę, kiti žmonės prisijungia prie jūsų, naudojasi jūsų neišnaudotų internetu ir už tai jums kapsi babkės. Tai yra freaking genius, kaip aš... Realiai, pirmas, ką aš pagalvojau apie Honeygain'ą, tai kaip aš iki to nedasigalvojau. Honeygain'as yra visiškai saugu, jie nesinaudoja jūsų jokiais duomenimis, jie neturi prieigos prie jų, bet jūs naudodamėsi šituo, okay, reikalas yra, kad jūs greičiausiai neužsidirbsite naujam automobiliui, bet jūs galite apsimokėti savo pietus, jūs galite apsimokėti savo Netflix'ą, Spotify'ų, dar kažką tai, ir jums nereikės pajudinti nei absoliučiai piršto. Jūs tiesiog įjungiate savo programėlę, jūs galite iki 10 renginių įsidiegti šitą programėlę, leidžiate kažkam tai kitam prisijungti, pasinaudoti jūsų internetu, jie neturi prieigos prie jūsų, žodžiu, jūs liekate visiškai saugus ir su babkėmis. Žodžiu, honeygain.com, jeigu užsiregistruosite su kodu, nesiaukite, jums karmos taškai, o jeigu su jūsų kodu kažkas, tai užsiregistruos, ladies and gentlemen, 5 baksai jūsų sąskaitą nedelsiant. Honeygain.com yra viena iš geriausių naujų programėlių, kokias aš esu kad nors matęs. Ir jeigu jūs jie dar nesinaudojate, ladies and gentlemen, jums reikia tai pradėti daryti dabar nedelsiant. Tu varėjai į komuną. Jo. Ir tipo... Meldėmės ten, pjovėm gyvūnus visok. Ne, šito nebuvo. Palabala. Visokie ritualai. Oh, shit. Jo. Jei, ką tu padarėjai? Blet, aš mylėjau tiesiog. Aš mylėjau dėl mergos variau. Nu, šiaip aš turėjau tų dvasiningų dalykų savyje. Ir garbiškį turiu, bet daugiau gal skeptiškas po šito dalyko. Varėdom ten ir ritualai. Ir nuo ko viskas prasidėjo? Nuo seksu per pirmą pasimatymą, jeigu labai anksti pradėti. Arba nuo to, kad mano tėvas baigė mamą, jeigu dar anksčiau pradėti. Jo, šiaip. Nuo ko viskas seksas prasidėjo. Seksas per pirmą pasimatymą yra tricky thing, bro. Nes... tave užkabina ir viskas, ir tipo, ir tu jau... Manau, jo, ir tada tu
Ir, o ypač, jo, okei, okay, yra buvę. Turi vaikų gal dabar nuo to momento, ne? Ne, ten nebuvo per pirmą pasimatymą sekso. Kažkaip tai, vat, žinai, she's a keeper tada. Tai tu ir, tipo, ir tu bandi gelbėti santykius įstodamas. Nu, čia, kai jie jau baigėsi ir buvo tas, žinai, išsiskyrimas yra procesas vis tiek, o ne taip, kad va, išsiskyrim. Taip. Ir ten buvo tas baigiamis. Tai vienas palaikyta, tai kitas palaikyta, kitas šaltas ir tėvo dalykai. Bet aš, nu, šita buvo besąlygiška meilė labai stipri, žinai, kur aš negalėjau paleisti. God damn it. Ir jinai pradėjo vaikščiai tokį komuną varyti Kauną. O komuna tai, tipo, krikščioniška jinai, ar jinai, kokios pakraipos, tipo, tikėjimas? Žiūrėjom, kur... ten dukujam, ten buvo ir ta tautos dalykų gal Lietuvos, nu, nes ten dainų visokiai, ten sutartinių dar kažką. Bet to pačiu, aš manau, daugiausiai tai jo, Jėzus Kristus, aš manau, ten buvo dažniausiai minėtas. Jėzus Kristas ir Zaratustra ir Ktulhu. Ne, nes tik Kristas jo. Ir ką, nu visai gražu, tipo viskas, bendraujasi visi didelė šeima ir vienas rūsas. Jo, bet tenais jie per tave per tai ir įtraukia, kad tipo, jie visi labai faini, labai tenais kažką, tai... Nu, jie dažniausiai, nu aš pats daug studijavau, kai jau praėjau traumą, aš daug studijavau ir dažniausiai tu ten išgirsti, ko pats, nu, ko tau reikia ten. Taip. Jeigu tave nepalaiko, ten palaikys, jeigu nieks nedomėsi tavo kūrybą, ten domėsi tavo kūrybą, ten, nu, kas jie suras tavo silpną vietą. Atsiras o, taip, ir to. O taip, jo, prieš šamanas naktį ir važiuojam, jo, ir... Nu, bet aš pilnai ten, manau, neatsipalaidavau, nepasidaviau, bet varydavau. Pusę metų prabuvau, varydavau per tos, nu, bet per lengvesnius ritualus, žinai, ten nevariau ajuasko kokį ten, arba ten kambu ceremonijos. Va čia dar vienas šūdas, tipo ajuaskos, kur žmonės nušvinta. Esi bandęs ajuasko? Ne, aš bijau labai išprotėt, nachui. Išprotėt, nu, tipo... Nes, bet, nu, žinai, tipo, kaip ir faina, nes žmonės tenais atranda save ir viską, ir tenais, tipo, supranta, kad mes visi esame vienas, ir kad kodėl tu esi toksai, koksai esi, ir kas užslėpta tavo pasaulyje. O iš tiesų, tu, tipo, prisilaižai rupūžių ir tiesiog atpilinėjai. Apsišykiai ir visą kitą. Aš esu girdėjęs, dabar neprisimenu iš ko, bet kad, tipo, ten buvo kažkas, tai tas, va, tai ajavaskas darydavo, ir mergaitės, kurios tenais atidarydavo pas jos ajavaskos, tai kol jos tripindavo, tenais jie dar antrą kartą parduodavo tas ajavaskas, nes atvažiuodavo dėdės, kurie linksmindavosi. Okei, okay. Gali žinai, būt, tipo, jo. O tai čia, o kodėl man sopa šakuma? Pravalim čakras. Side effectas. Tai va. Geras, ir, bet o buvai arti to užsikabinimo? Ble, šiaip gal ir jo, kaip pastundapinau ten su kiksmažužiais, nors tipo šventa vieta ir ten visi, ble, maladės, hoje, nu, aš tūkstu, nu, ble, čia tikrai jūs atviri žmonės. Oh, tipo, shit! Ten iki to baudė. Jie netgi tave ir tokį priėmė. Jo. Su visais tavo trūkumais. Bet čia yra lygiai tas pats ir santykiuose yra su moterimi, kur jinai pasiema, žinai, kur kuo panašus yra kačiokai klubuose ir moteris. Tai tuo, kad jie pamato silpną vyrą ir sako, aš galiu jį pakeisti. Okay. Ir jie priema tave tipo kaip kažką tai ir po truputį jie tave skaptuoja, kol nusiskaptuoja tokį, kokią tavęs reikia joms. Ir jie būtų tave, tu būtum pirmasis krikščionis komikas Lietuvos. De, bet aš esu krikščionis. Nu taip, bet žinai, kur būna krikščionis komikai? Yra, kur, pavyzdžiui, tipo, iškart, Christian comedians. Norit pakalbėti apie Dievą? Jo, ir jie, tipo, cool, in a cool way, ir jie jokauja apie Jėzų, ir kaip, tipo, jeigu Jėzus neegzistuoja, tai tada, kai, what's the deal with, nu, okay. Visi tie dalykai. Bet galėtų, bet ne, yra jau religijos mokytas pas mus dabar, naujas komiks, jo. Yra? Jo. O, geras. Bet jis daugiau apie savo antsvarį daugiau dabar varo, ne apie Dievą. Žodžiu, antsvaris nugalėjo Jėzų. Jo, man atrodo, stipriau biški. Gal antsvarių jame daugiau nei Dievo, galbūt tiesiog šis atveju. Bet yra momentas pas komikus, kad, nu, vat, jeigu tu turi kažkokį, tai tipo, man atrodo, kad antsvaris yra blogai ne dėl to, kad tenais širdis, ar kad COVID-u susirgis, tu numirsi, o dėl to, kad jeigu tu esi komikas, tai yra dalykas, ant kurio tu gali strikti labai smarkiai. Jo, aš manau. Kaip ir tas... su rūsų, nu bet su kokio, turigi būti jokingesnis už savo tą jokingiausią brožą.
Jo, nes, priperlipti. Nes, tipo, nes labai dažnai, jeigu tu esi kažkas, tai tai, tipo, tai tu fiksuojasi tada ant to, tada pagauni keletą lengvų jokų ir, tipo, o, šitas eina, o, dabar aš būsiu, tipo, dabar aš būsiu jau tas komikas, kur vien tik tai apie tai. Ir tu save apvagi nuo labai daug plataus spektro temų. Tai jo, manau, stabdo vėlgi ten. Nu, bet čia gerai naudot biškį, bet kai labai jau stipriai per tą visą komediją, tai jaučiu easy way labai. Kaip mano manimu, pavyzdžiui, easy way dabar jau kal tik apie COVID buvo pradžioj irgi. Nu? Nes paėmė aktualiausius dalykus. Nu jo. Bliava, man tai žiauriai įdomu, yra visas religijos ir kultai. Tai yra fantastika tiesiog. O tik kitu? Ne. Aš tas, kur... Nekom visiškai. Ne. Ne. Aš tas, kur... Nu, kokį nors ateiviais ten, pavyzdžiui. Ateiviai, aš net, žinai, aš dabar jau matau, kur jau tenais yra filmuota medžiaga, viskas, aš dar vis nesu tikras. Aš dar vis manau, kad čia yra kažkasai tai, kad gali būt, kad kažkas tai kažką tai yra išradęs bet iš žmonių pasaulio. Nepaisant to, kad nu, visiškai realu, kad kažkur tai gyvena žmogeliukai, kurie galbūt yra tie, kurie pastatė piramidės brolį. Taip. Galbūt jie bet, žiūrėk, kažkada kaip, tai buvo civilizacija. Kaip galvojau, ateiviai irgi sakom, nes nuo žodžio ateitys. Tai jeigu atvaro ateiviai, nu jie reiškia geriau užsivysti technologiškai, kadangi jie sugebėjo atvaryti jo. Nu, nuo žodžio ateitys. Ne nuo žodžio ateitys. Ne, nuo žodžio ateitys. Bet jeigu jie blogiau technologiškai išsivystė, tai žodžius praeitys, tai praeiviai. O praeiviai jau tarp mūsų. Praeiviai jau. Taip va. Nu, iš mikrodauzinimo laikų. Jo, jo. Bairis. Jo, aš dar giliau turiu vadžioje gilį frazę. Žinai, kad dabar deepfake'ai populiarūs. Taip. Žinai, kad deepfake'us dažniausiai daro iš tų žmonių, kurie iš savęs jau biški fake. Gerai, bet grįžtam prie ateivių. Norėtum permėgauti su ateiviu? Čiui, jo. Nes yra ta teorija, kad tipo... kad nu, jeigu tarp, vien tik tai tarp savo genofondo viską darai, tai taip pat tu esi siauresnio genetinio nu, tipo, pajėgumo, negu kad jeigu, nu, jeigu nebūtų pas mus totorių mongolų užnešę, tai, tipo, tai galbūt ir nebūtume mes ant tiek lievi. Okay. Ne, aš fan tikrai būtų, man atrodo. Bet su ateiviu, bet vėlgi, žinai, tipo, žiūrint, kur skilė. Nes, tipo, jeigu... Yra raišvis. Jo, arba pavyzdžiui... Tiesiog rotulys šviešintis, ar tai... Arba kaip jeigu, pavyzdžiui, tas skilė žiauriai mažytė ir pasiėmi tą ateivėlį, žinai, tipo, ir jau pėsi, žinai, tipo, o jiems žiauriai skauda ir jisai verkia tokiom gailiom ašarom. Ir, tipo, bliam, ir gaila to ateivėlio, žinai, nu kažką. Nu tai, aš nežinau, ar abiems būtų malonu. Nu, toksai, žinai, gaunasi vis tiek. Aš įsivaizduoju, kad vis tiek, jeigu tu jau kali ateivį, tai, nu, kažkuria tai pras... Aš nežinau, ar tai būtų, tipo, abipusių sudarimo. Vis tiek kažkuris tai kažkurį turėtų versti tai daryti. Ne, jeigu aš steikščiau ateivį, aš tik pyščiau jam į kepinis. Jeigu jie yra ir, ir po to nuvaryčiau su juo gert kažkur į kaimą. Yra. Į kaimą gert, kad jis pirtį stovėtų, sėdėtų ir toksai nahojamės šitam karštam kambarį esam dabar. čia mūsų kėdė. Tradicija. Aš arčiausiai gerimo su ateiviu buvo tada, kai aš su pusseserės vyru geriau. O jisai, tipo, yra amerikonas, bet azijietiškos kilmės ir, tipo, ir pas jį neskaido alkoholio. Ir, ir jisai, tipo, negalėjo gerti. Okay. Aš jaučiausi kaip su ateiviu. Nu, tipo, ir aš galiu to pasakyti, kad gali būt, kad ateiviai nesuprastų mūsų polinkio į alkoholį. Šiam gali būt. Arba jam būtų taip, kad jie atsikeltų jau savo planetą ir tokį brangioje, man atrodo, mane žmonės buvo pagrobę. Naktį ten braižbės, kai žaistas. Einal probus dar visą naktį. Ši buvo istorijos už kiučiuvų, kuris gaudilo buvo kažkur prie Arėjus PM1. Yra tie žmonės, kurie tipo bando pagaut, bando surasto ateivių. Ir jis prišerdavo jos LSD, persirinkdavo ateivių ir išpysdavo jos savo furgonę. Eik, skamba kaip kažkas, ką aš daryčiau. Tobulas planas. Iš kur tos istorijos? Taigi Charlie Mansonas lygiai tai padarydavo, tipo, jis prišerdavo tam to savo LSD-uchos, pats nekaldavo ir po to viskas, ką jis įsakydavo, būdavo žiauriai protinga. Aha. Ir čia irgi kultą, jeigu aš kultą, pavyzdžiui, daryčiau, jeigu aš organizuočiau, iš visų mano turimų žinių, LSD, ko gero, būtų pats labiausiai sure thing, kad žmonės priversti paklusti tavo valiai. Arba badavimas. Badavimas. Irgi vienas iš būdų.
Ta prasme. Nu, privež žmogų kažką daryti. A, nu jo. Nu atsik žodžiu, iš to Maslės piramidės kažko nedot jam. Maisto, miego, patogumo. Nu, čia vėlgi. Čia kaip iš Game of Thrones tas čiuvakas, kuriam nupjovė lytinius organus. Tu matėjai Game of Thrones? Lytinius ar lytinį organą? Jis daug turėjo? Aš yra sakoma lytiniai organai, nu, šitis, tai. Nu, blem, ai, jeigu... Tai tipo kiaušai atskirai nuo bibė. Man atrodo, kad čia gaunasi, kad, tipo, kad du vienetai gaunasi. Gaunasi vienas žmogus turi trys lytinius organus, ar du. Kiaušai kaip vienas. Kiaušai, man atrodo, eina kaip vienas. Okay. Ir tada penis varpa eina. Pala, bet be kiaušo dar gali pystis gali stovėti, ne? Aš nežinau, ar gali. Aš, bet pavyzdžiui, gali nežinau, jeigu tau nupjauna kiaušus, aš nežinau, ar tu patiri... Kaip greit mes dėjome kito iš įdomių tėvų. Bet tai turi būti apšnekėta. Nes aš, pavyzdžiui, neįsivaizduoju, jeigu žmogų kastruoja, ar jisai dar vis gali pakelti. Okay. Nu, aš dabar Freudą skaičiau, tai šiaip apie tą kastraciją, jo, jis tada jame atsiranda daugiau femininių dalykų. Estrogenų, nu. Jo, ir jis pradeda gal nežiūrėti save kaip į moterį. Tai jam gal... Pradžioj, kai mes vaikai, kai mes pamatom pirmą kartą, kad merginė neturi bibį, mes galvojam, kad oi, jinai kažką blogo padarė, nusibaudė, taip. Jai nupjovė bibį. Taip, man atrodo, kad nuo to ir atsiradęs yra mūsų patriarchalinės visuomenės moteriškosios lyties smugdymas. Dėl to, kad jos kažką blogo padarė ir va. Teisiu, jo. Ir o ką tu be kiaušų, žinai? Nu, jo. Vis tie. Bet yra posakys moteris su kiaušais vis tiek. Now, ladies and gentlemen, listen up here. Jeigu jūs norite ką nors užsisakyti iš svajonių šalies, Amerikonijos, tai jūs nerasite geresnės platformos negu shipzy.com, ladies and gentlemen. Ir nesvarbu, ko jums reikia. Ar batų, ar vitamino, ar aprangos detalės, ar šiaip, vapšė, bet ko absoliučiai, ką galite rasti Amerikos parduotuvėse. Užeikite į shipzy.com, jie jums ras absoliučiai geriausius dealus, kokius kad nors gyvenime internete radote. Ir jeigu jūs norite pačių geriausių dealų, tai nepamirškite, kad artėja Black Friday, lapkričio 26 diena. O lapkričio 26 dieną visoms prekiams Amerikonijoje yra taikoma iki 90% nuolaidos. Ir jeigu jūs dar vis nesate shipzy ir nesisiunčiate visokiausių dalykų iš Amerikonijos, nu tai ką jūs darote su savo gyvenimu? O beje, Henry Matchas su stilinga Chicago Cubs kepuraitė, kurią irgi mes nusipirkome per shipzy.com. Yra geras shipzy draugelis. O taip. Žinot, iš kur aš žinau, kad jūs geras shipzy draugelis? O iš kurgi? Nes kai mes kalbėjomės su shipzy, sako, pas jūs bus Henry Matchas, sakom jo. Sako, čia jam dovana. Kaip aš mėgstu dėžės. Ačiū už dėžę, shipzy. Black Friday. Taip, beje, dėžėms irgi 90% nuolaida per Black Friday. Jo. Shipzy.com. The Bet best you'll ever find. O taip. Turi sent packing up. You better not laugh. You better Oho. Not cry. Oho. You better not... Metų debut. Henry Match už geriausią degalinės repą in the game. Oh, baby. O taip. O taip. Black Friday. Robinson Crusoe. Iki šių metų aš dar tikėjau spermatoksikaciją. Spermatoksikaciją, kad jo, jeigu pasirodo čia mitas. Jeigu pas tave susikaupė per daug spermos, kad tu apsinuodijai. Jo, pradė halicinuot. Ten kažkas tokio atsisų dalyko. Bet pasirodo. Vėlgi, matai, aš kaip ateistas, turintis labai kritišką požiūrį į katalikų bažnyčią, aš galėčiau matyti, kaip tai yra realus dalykas. Okay. Kai tu negali niekaip, tipo... Nu, išsilieti. Kaip vaikystė tas pirmas tajakas, kur tu toksai, blei, dabar gyvent šito įtampo, ką daryt su jo. Aš man atrodo net nesupratau, kas vyksta. Man buvo toksai, tipo, the fuck, žinai, nu, tipo, ir kažkas tai vyksta. Nu, aš cimu, ir faina, ir faina įti vonę, viską, bet, bet nežinojau, ką daryt su jo. Tai same, jo, kol aš vieną dieną sprendžiau už piso tą įtampą, aš sprendžiau užsmaukti jį. Tau bejo geri peojičiai, pato kažkoks kystis išėjo ir aš toksai, blei, nužudžiau bibį. Rankstynach. Aš tai iš tos,
aš tai iš tos kartos, kur aš galvojau, kad aš vaiduoklis. Nes aš žiūrėdavau vaiduoklių medžiotojus ir ten jis buvo toksai lizūnas. Ir jisai ektoplazmą palikdavo, jo, kai ir, tipo, ir bu, charakteringas vaiduoklių reikalas vaiduoklių medžiotojose buvo, kad jie palikdavo po savęs ektoplazmos. Okay. Ir aš galvodavau, kad, tipo, kad tai buvo ektoplazma. Ir po to, tarp kitko, South Park'as turėjo seriją California Way ir tenais buvo Randy Marsh, mano mėgstamiausias South Park'o veikėjas. Įsliūkino naktį į interneto kavinę, kur tenais buvo, ir ten tipo, ir buvo pas jį spermotoksikacija, ir, ir viską tenais, ir, ir kaip tik jisai pasakė, there was a ghost, and it's ectoplasm. Ir aš tada supratau, kad aš esu Randy Marshas. Na, okay. Nežiūrėjau South Park'o. Tu nežiūrėjai South Park'o? Tau nepatinka South Park'as? Man atrodo, kad ne. O tu bandėjai žiūrėti, ar ne? Nu, aš kažkiek serijų mačiau. Bet aš tikriausiai, žinai, mačiau kažkur vidury, kur jau nepagauni gal konteksto, kokie yra tie personažai. Bet... Nu, žinau, Kenį, kažkas nužudė Kenį, ne? Jo, bet tenais nėra kontekstas, tipo South Park'as yra afigenas, absoliučiai serialas. Nu, aš kaip nesu, nežinau, man buvo Futurama, Simpsonai, iš tokių gal panašesnio. Nu, bet ne, jie daugiau family friendly tikriausiai. Mano vienas iš nuostabiausių muziklų, kuriuos aš mačiau, tai buvo The Book of Mormon. Būtent Trejaus Parkerio ir Metto Stone'o. Jie parašė muziklą, nes jie būtų tipo yra pagal, vienas pagal išstavinimą netgi yra muzikos tipo, nu, majoras. Mm. Ir jie parašė muziklą ir jisai yra prosta, tipo toblas. Iš pirmą kartą gyvenime verkiau iš juoko, būtent per jų Londone žiūrėjau jų muziklą. Fantastiškas apie mormonų religiją. Mormonai, tarp kitko aš buvau mormonų pamaldose. Negi, kaip jos vyksta, kom jos skiriasi? Jos praktiškai viskas tas pats, tik tie, kad jie tiki, kad ten buvo toksai čivakas, Josephas Smithas. Čia tai kur su kostiumu amerikiečiai pas mus. Jo, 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 kur vyresnysis tas ir vyresnysis okay. tas. Ir aš prisimenu tik tai, kad mergaitė be rankos sakė kažkokį tai pamokslą. Tipo, kur tipo... Kažką nekiškit... ten jisai dėkojo. Ai, gerai, nekiškit rankos į traktorių kažkas tokį. Dievas man davė tą traktorą, kad aš suprasčiau, kad galiu valgyti ir su kaire ranka. Mm. Tai va, tai šitie čivakai yra absoliučiai genijai komedijos. Man labai keista kaip tau. Bet daugam, aš... Nu, aš daug vengiu šiaip komedijos kažkaip. Nu, nebent laidas kažkas, taip, šiaip stand-upo, tai kad stand-upo aš labai retai žiūriu. O kodėl tu vengi stand-upo? Aš bijau, kad aš pasąmingai pradėsiu adaptuoti ir savo naudot dalykus. Okay. Kad arba tiesiog pasimiršys, kažkada išlys, o, ką aš sukūriau, taip, ar kažkas. Taip. Nežinau, kažkada gal praeis, kai išsiseksiu, ar kažkas tokio. Ir čia yra momentas, kad labai, nes ir tai gali tavo kūryboje atsirasti kaip recyklina, nu, kažkas tai recyklintas dalykas, kur tu panaudoji tik tai Bayer formulę, kuri yra, o gali tiesiog tu, tipo, kur, o, šitą Bayer nu, jo, tai aš va tom išpėjau. Smegenis veikia keistais būdais. Jo. Tai tu nežiūri rusiško stand-upo? Nu, rusiško atritai, bet vis tiek. Kokius ten 2-3 žmonės. Kas iš rusų stand-uperių yra labai geras? Blėt, dabar tai jau man nieks jau neįdomu. Žinai, pradžioj gal kažkaip, žinai, aš įspiradausi vis tiek, tipo, pažiūrėdau, tipo, o, galima taip, galima tą, tipo, Pato, nu, tipo, gal daugiau nei jų humoro žiūrėjau, kaip jie elgėsi scenui. Tipo, va, aš galiu ten iš vis duchim ten žiūrovus, kitas ten aš galiu. Iš vis ten bairius daryti, nu, iš kažko, nu, žodžiu, visi skirtingus priimus, ne pačius bairius. Blėt, iš žiūrimo į Drak Mirzalizade, yra toks, kurį deportavo, nes jis ne iš Rusijos. Mirdak Mirzalizade. Į Drak Mirzalizade. Šiaipas baltarusas, bet ten esu šaknių. Mirdak Mirzalizade. Į Drak Mirzalizade. Jo. Bet po to buvo kažkada dar Turčių pariant patikdavo ir Vanių Usovič, irgi baltarus. Okay. Kai jie net kanalą savo turėjo, kur jie vat, kažką panašaus į tokio gal Cowen'o, Barato dalykus darė irgi prieš 6 metus, kur internetas dar nebuvo pasiruošęs. Ir aš tada žiūrėdau, ten buvo ten po 500 peržiūrų, kur dabar vat, tas dalykas iškylo, va, kokia komedija. Nu, postyrokė. Oi, kaip tu esi visiškas hipsteris. Jo, aš... Before man, it būna, was cool. Jo, aš andu grupė kokią nors, kur 1000 perklausų, klausausi jos. Ir žinau, kad, blėt, jie tai yra malonu. Po to jie išlenda ir aš tiksai viso gero. Bet tai yra malonu, tas atrasti, tipo, turėti tą reikalą, o. Kur, ai, aš juos dar čia prieš tai, kai jie prasidavė, o, tipo, man jie patikdavo.
kur čiuvakas, kuris buvo pirmame Nirvanos koncerte, žinai, tenais, arba, jo. Arba tenais, jo, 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 ok, koks, kokie tavo, pavyzdžiui, buvo atradimai, kurie po to tapo kažkuo tai? To bandysiu atsiminti, nes aš jau po to bandžiau jos nužudyti savo pasąmonį. Nes jį tave jo. Aš galvojau, kad jūs pasirodote tik taip man. Net iš anglų to bandysiu atsiminti. Fat White Family. Fat grupė. White Family. Apie jo. Ką yra? Grupė, nežinau, kaip jie, juk gal rokiukas, jeigu arčiausiai toks roks, pop rock, gal, no, ne pop rock. Nežinau, aš stilių nuovai galiu vadinti, aš savo irgi, ką kuriu, aš vadinu Christian Lounge Rave. Tai irgi, nu, man stiliui, tipo, taip nelabai aš jau atskiriu. Iš rusų ten Daiti Tank, Doki Tanka grupė, irgi buvo labai nepopuliari. Bet man, aš turiu kritinizmą vardų ir pavadinimo. Aš labai pamirštu. Tai labai atsiprašau, Mindaugai. Šito, rimtai, man labai sunku. Nebent aš, vat, kai susipažįstu su žmogum, aš galvoju, tipo, nesusėsiu. Gerai, tu Jonas, kaip ir 8% lietuvių. Gerai, viskas. 8%. Ir tada man užsirinu, žinai, kai aš asociacijom. Kaip 74, kurie mirė nuo COVID-o, pagal tą statistiką. Ble, pala, čia kur, čia Pardėse, ne, šitas? Taip, ne, Antanai kur, ten miršta. Taip, Antanai miršta, Onos, Jonai. Kur, tipo, labai linkėje įmirti, ar kas čia kaip šitie. Tipo, jo. Tu tiki tom, kad vardas dachoje duoda tavo gyvenime? Kad jis įtakoja, ne? Čiuoju, tipo, nebent jeigu tavo vardas, žinai, nu, smirdautas, tai, nu, akivaizdžiai jisai darys įtaką tavo gyvenime. Nu, jo. Bet šiaip... Bet tai tarp šiai, jeigu tu ten Master Blaster 3000. Jo, bet man atrodo, kad tai yra... Tai nebent yra kažkas tai labai kraštutinumas. Jeigu tu esi tenais koks nors Tadas arba Andrius, tai pohu tavo gyvenime. Nu, tu esi... Jo. Tavo vardas nieko. Nu, bet tai turiu minį, kad jeigu jis biškis skiriasi nuo daugumos... Taip, tu Platonas, pavyzdžiui. Jo. Platonas. Nu, vat, mums, pavyzdžiui, kai rinkome vardą, tai visokių tenais buvo... Kaip pavadinot? Leonas pavadinom. Nice. Leonas. Leonas dėl to, kad, tipo, senelio brolis buvo Leonas, jis su garkliais mokėjo, aš nekėl. Leukimės jau galvot vardą. Leonas. Leonkimės. Leonkimės. Ai, Leonas. Nu. Tai va, tai, bet visokių tenais buvo po to kažkurioje tai vietoje buvo pradėjęs galvoti, blemu, čia gal reikia, gal iš tiesų reikia duoti tokį, va, žinai, išskirtinį tenais, pavyzdžiui, tenais, Aristotelis. Ten, bet mes rinkome daugiau kaip fonetiškai, kad gerai skambėtų vardas su pavardė. Va, kad ten, nes iš pradžių galvojame, kad labai faina yra, nu, vat mano, pavyzdžiui, vardas pavardė, viskas labai gerai. Yra, tipo, Justinas, Jankevičius, J, tipo, inicialai, nice. Bet iš visų tų, tipo, jot vardų, nu, tipo, Justinas vos ne vienintelis normalus. Po to iš jot, nu, visokie Jurgiai, Juozai ir Juliai. Jo gaila. Jo. Jo. Net mano... žodis jo, blėt, iš jot. Va, pavyzdžiui, kažkada tik Šarūnas Černiauskas sakė, kad kaip gali būti geras valdytojas, kurio, kaip gali būti geras karalius, kurio vardas yra jo gaila. O. A? Okei. Okay. Bet kokį dar vardu. Geras. Iš jo atraidės. Nu ką tu, Jenisėjus? Jenisėjus. Kas pas jūs yra? Blet, Jenisėjus čia upė. Nu, bet tai galėtų būti upė. Galėtų būti žmogus, jo. No. Jo. Po to, ne, Jeronimas. Bet čia Jeronimas. Nu, bet man Jeronimas iš karto... Prie religijos iš karto kaipa, jo. Ne, man iš karto, nes Šilanskas kažkuriuo tai metu... Jo visą laiką, jeigu būdavo kaimynas, visą laiką būdavo Jeronimas. Okay. Pas jį visą laiką būdavo, kažkaip tai jam labai patikdavo tas. Ir aš suprantu, kad... Petriukų pavadinti irgi, chuinė. Petriukų. Jo, nes visada asociacija jau su durneliu iš anekdoto, ne? Taip. Ir Jonas irgi, žinai, taip pat trečias brolis. Nors Jonas dar visai... Jonas Jankevičius. Buvo mano senelis Jonas Jankevičius. Tavo kokia pavardė? Babincev. Babincev. Babinach. Babincev. Vėlčiukai. Nu. Tu patenkintas savo pavardę? Nu, blėt, iš kūrybinos pusės, tai aš tam ir turiu pseudonimą. Nes jeigu sako, tipo, ant senos dabar Henry Mač, nu, blėt, jeigu sako, ant senos dabar Genadij Babincev, ir tokie visi, o, kažkas pagaliau telefonus taisys mūsų, nu, blėt.
Iš karto. Jo, tai tam ar naudoja. Bet šiaip man patinka. Po vienos minutės jo, atvyksta. Patinka, bet šiaip jo. Skambesys. Kažkodėl atsiminau tą dalyką, visą skambesiu, kad gal atskleisti čia vis tiek aš neparduosiu selui šitos idėjos. Bet jie, ką? Nu, to atsiminė. Ai, selui pasiūlymas pavadinti albumą, jeigu jis žiūri šitą podcastą. Jis žiūri šitą podcastą. Tavo žiūri? Aha, jis žiūri. Labai gerai, tai tada gal 500 eurų, spaus, paspaus, pauzė, atsiūs man 500 eurų. Ir tada klausyk toliau. Jo. Geniali idėja, pavadink savo albumą Tavo siela, nes tada gausis Sell Your Soul. Gal nereikėjo taip daryti, gerai. Dabar jau tikrai negausiu bevkį. Gerai, nu bet nieko, nieko. Tavo siela. Dovanoju. Sell tavo siela, nice. Šitas labai genas. Bet tai pavyzdžiui tavo, jeigu tu būtum Genadij Babintsev ir tu performintum Ukrainoje arba Rusijoje arba Bulbašijoje. Reikėtų pseudonimo vis tiek. Vis tiek reikėtų, manai? Ne, nu šiaip Baltarusijai tai... Cool. Iš tos tokios rusiškos pusės Babintsev. Nu gali būt. Aš niekada nebandžiau jo rifint savo pavardės šį vogal tame problemą. Gal aš kažką iš Babintsev. Bet gera. Babin... Ne, šiaip skambesys yra geras. Genadij Babintsev. Mano senelis irgi buvo Genadij Babintsev. Ir kas su juo nutiko, va? Nu, mirė nuo senatvės. Nu, va. Nu. Tu irgi nori mirti. Nu, nuo senatvės būtų gerai mirti. Noras šiaip, o kaip tu norėtum nuo senatvės mirti ir nuo ko? Ar kaip škai pahujienai, tipo, kad visi dar savaitę kalbėtų ir pato pamirštų. Taip, tipo, kur gelbėdamas... Iš gaisro videką. VHS grotuvą. Okay. Jisai, kur vat, iššokau. Tipo, kad, okay. Aš norėčiau mirti, tipo, ko nors nereikšmingą gelbėdamas iš gaisro. Tipo, kokia nors... Draugelė kokia nors. Skalbinių dėžė, žinai, tipo, okay. Kur kažką tai, kur tu neprivalai to daryti. Ne, aš privalau. Čia kaip Rusija, jo čiuvas kompanešė. O kas buvo? Taip, nu, degė pastatas ir, jis, ir tos kopičius jo gaisrininkų. Ir va taip laiko tą sisteminį bloką. Jis sako, ne. Taip. Ką jisai turi? Tu čiū, iš ką jisai turėjo brausinti, kad tipo, kad net... Ne, jis seniai buvo, bet žinai, kompas viskas buvo. Counter Strike, vienas šeši, ten visi kita, taip. Ar taip, ar tipo, ar ką tu turėjai brausinti, kad tu net gaisrų negalėjai palikti, tipo, kur ofdruknė iki galo sudėksti, kursinis, kas nors ras. Koks irgi nereikšmingo kažkas labai. Koks kursinis, mėgstamiausia muzika. Kursinis apie vaikučius? Jo, gali būti ir toks, jo. Ką baisiausio esi užtikęs internete? Blet, nesu aš lindęs ten į tą darknetą stipriai. Nežinau, tikriausiai, kur tiesiog ta, kur daugelis matė, one guy, one jar. Oi, fui, aš negaliu, aš negaliu. Negali penkto kartą šitų žiūrėti jau, ne? Aš negaliu tiesiog, aš tipo, aš galvojau, kad tenais tiesiog čivakas susikiš. Ir pato pilną ištrauks ir patokai, su ogeinė. Ir pato, kai sprogo, viskas. Ja. Aš negaliu. Bet aš kažkur po to istoriją skaičiau, ten kažkas iš ryšių, čia yra rūsas kažkoks ir viskas jam gerai baigėsi ten. Ne, nesibaigė, viskas gerai. Ne, nu, ta prasme, po to viskas užgyja, viskas tvarkoj. Taip, bet tai yra, nu, labai plati savoka, viskas gerai baigėsi. Čuvakui nesibaigė viskas gerai. Jisai... Nu, tą dieną, bet galų galę, supranti. Nėra to blogo, kas neišeina į gerą, yra jo prasme, gyvenimo šūkis. Tu ten šokis su parašutu, jis neatsidaro, bet jų išgyveni, baigysi blogai, bet tu toksai galų gale patočiai gerą istoriją. Gerai, tai kaip tu galvoji, Michaelui Schumacheriui, viskas galų gale viskas baigėsi gerai? Aš nežinau, ar jis jau išėjo. Dar neišėjo. Neišėjo, ne, sakė, buvo išėjęs. Ai, tai prasme, jis nemirė dar? Nu, iš komos. Man atrodo, kad ne. Jisai liko agurkav. Nu, tada blogai, nes nu, galų galę nepasibaigė blogai. Ten dar tęsiasi tą blogą dieną jo, jeigu jis komo ypač. Čiagi komo jau taip laikas bėga. Jis dar, vat, ką tik nukrito. Jis dar ką tik alų gėrė ant kalno. Jo. Bet, nu, ne, blogai baigis. Čiu, iš tai vat gulėti, o jeigu jisai sąmoningas yra? Čia atbaisė, jo, čia atbaisė. Ir jisai guli ir girdi, kaip aplinkui kažkas tai bando kovoti, o jisai net knygos negali paskaityti.
Na taip. Man nebent audio knygą. Ir tipo, ir tu visą gyvenimą turi praleisti, tipo, klausydamasis, kaip aplinkui žmonės verkia. Praleidžiu, jau čia baisu, ar? Nu. Ir tu bandai pasakyti, kad tipo, unplugin bzimik. Čia kaip tas miego paralyžius jo, kur tu bandai rėkt, bet nieko nesigauna. Aš esu turėjęs tų sapnų. Tai yra siaubinga. Mano vienas iš baisiausių sapnų būdavo, kad mokykloje, antroje klasėje, tipo, aš esu savo klasėje, ir mes, ir vėl, vaiduoklių medžiotojai, ir einam, ir tipo, yra vaiduoklis kažkur tai. Ir palieka tais tas lapas. Eini su tuo, tipo, ir pip, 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 ir tas blogis, ir tu jauti tą blogį, ir jisai užspintos, ir jisai staiga, tipo, bet aš nematai jo, bet tipo, ir toksai sulėtintas, ir bandai bėgti taip sulėtintai. Jo, kai negali bėgti, nori greičiau bėgti, bet bėgi labai lėtai. Labai, labai lėtai, ir jisai ateina, tipo, ir... Baisiau būtų, ne, tikriausiai, jeigu tu negali atsikelt, bet iš tikrųjų realybė reikia tikrai. Čia dar gal da chujaviau. Ir kiekvieną naktį tu reikia kaip debilas. To atrodo, kad nereikia. Vietnam flashbacks, bro. Ne, būtų. Tavo kas nors buvo kare? Prosinilis praėjo visą antrą pasaulinį, iki Reichstago dėjo ir pasirašė ant Reichstago. Nice. Parašė hardkoras, na. Rap is cool. Jo, kabri. Jo, iš supėdžių išgrįžė kažką. Prosinilis, čia iš mamos pusės iš Baltarusijos, iš tėvo pusės Baltarusijos, o iš tėvo pusės prosinilis, tai KGB majoras. Tai manau, tikram kare ne, bet... prie karo gal kažką. Bet yra matęs dalykų. Mano jo. Sakė, iš ten mano humoro jausmas, tėvas. Sakė, va ten buvo bairis. Na, žinai, karininkų bairį, man atrodo, ten o tie, kur be jokių ribų, be... O davai dabar jie atvirkščiai. Pakabino atvirkščiai. Yeah. Kur partizanai? Įdomai jo, bet šiaip... Nu jo, jo, praėjo, praėjo. O tu tavo kažkas kariavo? Ne. Na. Mes esame taikus žmonės. O jeigu prasidėtų karas, už kurią pusę kovotum? Būčiau tas, kaip sakiau kažkada, aš būčiau tas, kur, tipo, hebra normaliai sėdėjom, girtas, tiek stovėčiau, raminčiau visus, tipo. Ir megul, blė, hebra. Nežinau, ne, aš irgi prieš karą. Aš bandyčiau nutraukti dėmesį kaip nors, dar didesnį chuinę kokią nors. Man atrodo, tik taip galima nugalėti karą. Reiks suspragdinti Japoniją. Yra variantas. Šiaip... Esu girdėjęs, kad pasiteisino tokia taktika. Dėmesio nutraukimas. Jo, magijos triukus. Išėjčiau ir toksai, čia jūsų kortame. Bum. Nu gerai. O jeigu, pavyzdžiui, kaip tau atrodo, jeigu tu galėtum pasikeisti, nu vat, tau reikėtų dabar pasikeisti tautybę. Okay. Ir tu gali pasikeisti ir negali atsikeisti. Negalėsi niekada atsikeisti. Okay. Bet tu pilnai, tipo, tu nebūsi tipo, kaip va, čia Rusas Lietuvoje su keisto akcentu, o būsi tipo for reals čivakas. Bet aš perėmu tos tautybės visus brožus? Ar lieku va toks dabar? Tu lieki savim, bet tik tai kalbi, nu, tipo, nu, žodžiu, tau reikia tautybę pasikeisti. Blet, nu, aš kažką arčiausiai tikriausiai keičiau, dabar įglaušką galvoti, nu, kokį ukrainietį ar baltarusą, bet šiaip manau, kad ne, pala. Bet tu gali absoliučiai bet kokį. Tu gali būti Tumbuktu, tipo... Blečiai pjogą, aš pagalvoju kažkokį ugandėčių, nežinau. Nu, afrikietis koksai nors, kur gali važinėti su džipu ir kapoti vaikams rankas. Arba šitų nigerių. Nu, iš Nigerijos, ta prasme, aš buvom. Nigeriečių. Nigeriečių, ai, va. Kažkada tai žaidė Nigeris prieš Vokietiją. Ai, žiūrėjau, okei. Okay. Okay. Ne, pala, bet kokia. Dabar labai bet svarbu pasirinkti. Labai svarbu pasirinkti. Tu gali būti australas. Tu gali būti australopitekas. Tu gali būti... Šumero kokio, iš vis. Šumero. Jo, rimtai kokį senesnių paimti. Šumero, tu gali būti tas, kuris išrado ratą. Palauk, kokias tautybas buvo Adomas, pavyzdžiui? Jeigu, nu, jeigu jau tikim, kad galiu keisti tautybę, tikim, kad egzistuoja Rojėtis. Adomas. Jau. Rojėtis? Nu, nes jie rojai. Rojai. Okei.
rojėtis, o po to kaip rusų olimpinė rinktinė, be, po neutralią vėliavą, kai dievas išrojus išvarė už dopingo vartojimą. Ok. Pala, rojėčių. Gal faina būtų rojėčių. Va, pala. Gladiatoriai, kur ten buvo tie? Romėnai. Romėnų galbūt norėčiau būti. Nežinau dėl ko. Ai, bet niekas nesikeičia, aš netapčiau tas prisikačelinis čiuvas, kurio huėnai. Vėlgi, žinai, neaišku, kurioje tu vietoje atsidursi. Ta prasme, faktas, kad jeigu baltas būsi, tai tipo, tai tau daugiau šansų, kad tu būsi fainas. Bet realiai, tipo, jeigu tu gimsti... Bet pala, aš šiuo laikiniam lieku laikotarpį, ar turi omeny, kad aš ir nukeliavau dar ten? Nu, tu jau nukeliavai, bet šiuo, kad šiuo laikiniam reiktų. Bet ne, būtų hujovai, būtų romėnų šiuo laikiniam laikotarpį, nes aš nežinočiau nieko apie kovot. Aš net skaityti nemokėčiau. Aš neturėčiau pirštų visų. Kodėl tu neturėtum visų pirštų? Nes aš pacifistas. Romėnai, kai kurie nupjaudavo savo didį pirštą, nes kodėl? Tada negali laikyti kalavijo šito. Ir tada neimdavo į kariuomenę tave. A, ne. Buvo daug lengviau. Nereikėjo vaidinti, kad tu gėjus. Buvo daug lengviau. Tada nepatekti kariuomenę. Šveikas, tipo... Tai Šveiko knygoje buvo parašyta, kad tipo, žibalo į kelį susivarydavo, kad neimtų. A, kas yra žibalas? Žibalas yra rusiškai žibalį. Ne. Žibal. Žibal. Žibul. Ne, aš žinai, kas čia. Bivait žibalovnai lempai. Žibalovnai. Nu, na ultraviolet? Prilaiš žibalai į lempų į okay. Švietyt. Ok, supratau. Skystis. Ektoplazma. Da, beveik ektoplazma. Skyst, kator pripilaiš na lempų į aną švietyt. Poinal. Jo, ir kur pylėjai? A kak ty vadinu iš? Aš biš supratau vis tiek, gal nesupratau, kuris skystis. Nu, jis dega, degantis skystis. Nu, žibalas. Minus, jo. Nu, žibalas, kaip reaktyvinis kūras. Žibalas. Ai, reaktyvinis kūras. Nu, bet yra, bet ne reaktyvinis kūras, o žibalas. Kaip man patinka tavo aiškinti žodžius. Mes dabar žaidžiam šaradas, tipo, the real game. Pala, žibalas. Tai yra žibalinė lempa. Yra tokia lempa su stiklinė kolba. Jo, įsivaizduoju. Ir įsipila žibalas. Ir, tipo, ir ką? Kerosin. Kerosin. Kerosin, va. Kerosin. Jo, kerosinas. Kerosin. Kerosin. Tai va, apie ką mes ten? Kažkur įpildavo kerosino, kad kažką nedaryt kažkur, tu sakei. Kad irgi, aš sakiau, kad nekariauti. Prišvirkšdavo į kelį kerosino. Ok, čia ir taip, kaip, ir negalėdavai, taip gimė krokodilas. Ir taip negalėdavai pajudinti kojas, kad tavęs neimdavo į frontą. Ok. Nice. Blėt. Šiaip rimtai karo metu, man atrodo, daug kas nenorėtų eiti į frontą. Aišku, ne. Nes tada reikia būti drąsiam, tipo. Va, blėt, reikia psichų būti. Dažniausiai kažkur skaičiau irgi, kur vyksta karas, dažniausiai, jeigu yra, pavyzdžiui, divizija iš 10 žmonių, nu, čia rota ar kas, 10 žmonių, hebra, blėt, tiesiog kompanija, ir yra 100 kitų, pavyzdžiui, ir ten, kur 10 yra vienas psichas, jie nugalės. Nes ten būdavo, jis gali tiesiog ant pochui bėgti pro tas kulkas, kai kurie net tiesiog pasąmoningai nešaudo į žmonės kare, nes jie nenori to priimti. O tas psichas vienas nubėga į bunkerį, įmė tą granatą, ramiai savo eina, blėt, su cigariuku toliau eina, visus išžudo vienintelis žmogus. Tai psichopatai šiaip va didžiausia karo vienetas geriausias yra. Šiaip iš viso karas yra didžiausia dovana bet kuriam psichopatai. Nes tu tada gali tiesiog pasileisti plaukus ir būti savimi. Jo. Tipo, reiktų nužudyti tą žmogų. O tenais daug žmonių, tu gali daryti ką nori. Sociopatai buvo absoliučiai, nu kaip pavyzdžiui, hunai buvo. Atila. Hunai. A, Atila hunai, jo. Atila, su hunais. Taigi jie tipo buvo absoliutus sociopatai, psichopatai ir tipo ir Atila buvo pats nu, iš savęs buvo absoliutus sociopatas 10 000 tenais. Okay. Ant kuolų tenais. Ten pavyzdžiui, jis susigražindavo savo pabėgusius dezertyrus ir juos ten draskydavo ten dienų dienas. Okay. Tipo, ir pavyzdžiui, netgi įdomus faktas, hunai jie ant tiek buvo nuožus. Nenaudodavo Facebook'o. Ant tiek sociopatas buvo. Facebook'o tai naudodavo. Okay.
bet jie tipo kūdikiams dėdavo virves ant galvos, tipo, kad jų kaukolės taip išilgėtų. Ir jie atrodydavo kaip freaky motherfuckers. Okay. Būdavo absoliučiai. Arba tiesiog prieš tai prigamino kokį milijoną šalmų ir tokie, blėt, per maži. Ir gavo brokuotą davinį šalmų ir sako, neišmeskit dabar. Prisitaikom. Davai, pohui. Vaikė, jūs dabar vaikščiasite taip. Įdomu, kur naujas iš tikrųjų tas kūno deformacijos grožis visakyti. Yra vienas čiuvas, man parodė neseniai, jis daro ateivio projektą, kaip tik jis bando iš savę ateivio padaryti. Jis ten naikino darys, kad būtų trys pirštai lygiai kažkaip tik tai, o tie, o, man atrodo. Čia Lietuvoj? Ne, kažkur užsienė. Jis jau nudažė jodai visą savo kūną, net akis. Aš mačiau jį. Naikino dantis ten. Dantis pasidaręs. Jo, kaip jo. Nori atsikratyti dantų ar kažką ten jo, ten lūpas jis savo nupjovė, kažką ten sumažino. Ten jis, sako, ten padarė jis dabar kokiam procentui tik tai, ko jis nori. Talk about freaky shit, bro. Jo, at kur tai. Prasme, čivakas kažkada tai, nu, tipo, jisai pasijautė, kad, bet ar tokie žmonės, ar tai neina prieš, nu, tipo, visą mūsų prigimtį socialaus gyvūno? Aš, nu, plėt, vienu iš teorių čia iš traumos, tai nepriimimo kažkokio gal. Jo, žinoma, bet aš sakau tiesiog, nu, tai yra absoliučiai čivakas, tipo, kur nusprendžia, va, tokiu pasidaryti, arba kaip tas, kur katėja. Bet, plėt, mūsų laikais vis tiek jis gali barista dirbti ar bankė laisvai, man atrodo, priimti. Oi, ne, barista tai priedo, jisai, jeigu ką, visą laiką gali būti skambučių centre, žinai. Hello, this is Steven. Yes, how can I address your call? Kai mes dirbom top shop'e rusiškam, Lietuvoj dirbom rusiškam top shop'e ir pas mus buvo jodavodis James, kuris pristatydavo kaip Michail. Kiek blės surišti vienam dalykui. Top shop'e tu dirbai skambučių centre? Jo, labai jokingas čivaks. O ką jūs pardavinėdavot? Šūdus visokis. Aš dėl to išėjau, mane užpisau apgaudinėti tas mačiutis. Nu, ir pagrindinė klientė. Ne, ten buvo trys geri dalykai iš top shop'o. Normaliau čiužiniai, kosmodiskas pasirodo rimtai geras dalykas. Kosmodiskas yra geras pasirodo, dalykas. Pasirodo, rimtai padeda. Nebent čia žoskas placebo jau taip per teliką išdarytas, bet tikrai daugelį žmonių padėdo. Ir buvo indai ten dėl mano vienas dalykas. Čia aš dabar nebandau reklamuoti. Čia viskas huinė yra jau praeitys, pamiršk. Beje, top shop'ai, jeigu jūs norite, kad mes jūsų darmėjo kažką tai čia reklamuotumėm. Jo, jūs pinigų ir mes iškirpsim žodį chuinė. Aš neišdidus. O jeigu jūs su mumis nesusieksite, nuo šiandien, o kad nors esi girdėjęs apie reklaminį šantažą, nuo šiandien mes sakysime, kad jūsų prekės nėra labai kokybiškos. Kvieną dieną mes... Tipo, kritikuosim vieną jūsų prekį. Taip. Po vieną pirštą nukirpinėti. Ir tu tipo, dirbai top shop'e Lietuvoje rusų kalba. Jo, aš skambinu iš Maskvos. Ir visi kita, tipo, jis dar didesnis buvo net nei Maskvai, iš tikrųjų lietuviškus panoramai. Wow! Ir būdavo, jūsų būdavo tik tai, ar buvo rusų padalinys? Jo, ir jis didesnė Lietuvai. Tai man buvo, kiek mūsų, gal 200 žmonių, gal daugiau, aš 300 žmonių, vien tik tai Lietuvai. Jo. Vien tik tai Lietuvai. Jo, Rusijos tikram Maskvoje buvo gal kem. Tai pas mus net daugiau buvo, nei pačio Rusijos, taip jo. Oh, damn. Tai va. Ir koks tavo vardas buvo? Aš tai nekeičiau. Nekeitai? Genadija ir viskas. Nu, kažkada ten, kai užknysdavo ten, taip, for fun, Igor. Bet po to reikia užsirašyti, nes po to perskambinė, kad taip pat ten kažką pateiksime, toksai jau Genadija, žinai. Aha. What? Aš kažkada buvau Justin Ripley, kai dirbau skambučių centre. O koks čia buvo? World One Research. Mes nepardavinėdavom nieko, mes tik tai skambindavom ir užpisdavom, kad duotų mums atsakymus okay. į market research visokius reikalus. Ir buvo tenais pas mus visokių sistemų palūžę, pavyzdžiui, kur mes tenais kažkuriuo tai metu pas mus pradėjo dubliuotis numeriai. Ir mes ten tokiam seseliam skambinom po 10-15 kartų, tipo, ir kur paskambina, jau balsą atpažįsta ir tipo, oh shit. Na, gerai. Please stop. Domo dirbko jaunimo linijos, sakyčiau, jiems skambina Nicolas Cage. Padėti, arba kas gali padėti, blėt, iš tikrųjų. Bruce Willis ten viską gelbė. Bet, ir ši čia būdavo cold callingas. Tu gauni kažkokį tai numerį,
Ne, skirtingų, ten nuo bazės priklauso, nuo tavo pasiekmių, tipo, ar tu gauni tos išvystos oligarchus, kurie, tipo, jo, pakokit, na, viską pakokit, kad viską, ką išvardinai, pakok man. Esi pokai. Turėjęs tokį? Blet, ir tai pasigauni, tipo, netyčia. Nu, ten reikėjo prasimušti. Bet esi prasigavęs kažkada tai žmogų, kuris sakė, tipo, duokit man. Nu, tipo, ne taip, kad duokit viską, bet jam, tipo, vardinė, dar turim to, gerai, dėk, dar turim to, gerai, dėk, blet, dar va to turim, gerai, dėk. Gerai. Jeigu man paskambintų, aš irgi taip sakyčiau, dėk viską. Dėk ir užkeli jo, tipo, skambintojo, žinai, expectationsus. Ir ant paties galo sakai, kiek jau tenais pas mane yra. O jau žinai, tipo, kur, už 2500 eurų ir, tipo, neturiu pinigų. Wop. Nu, čia jums skauda jo, aš nesiniai skambinau irgi dėl internetų ir netyčiniai taimų įmonę paskambinau. Ir ten toks laimingas, tada tu norim pasiūlyti, tada aš sakau, ne, aš tik planą noriu pakeisti. A, tai čia tau reikia skambinti pas internetą teikėją. O buvo liūdnų skambučių, kai tu kur tu, pavyzdžiui, pasiekė kažkokį tai babą? Nu, jo, kai skambinio, tai sako, jo, jinai jau mirė ten, pavyzdžiui, kažkas va tokio. Mačiau tik, kai nors, tai tu toksai, jeigu dar nepalaidot, yra... O žinys ateina didelių dėžiai. O žiūrėkit, o jau išsirinkote įkapių pagalvėlę, nes naujoji dar... Jūs negalvokit, jinai jaučia. Jo, negu jūs... vienišą, Siri kolonėlė, ble, ne, dar nebuvo tada. Kažką pakeisti, ne, ne, būdavo kažkai. Būdavo, kur skaminė tavai skret, nahu, siunči, tipo, dar kažkas. Atsigirdėjęs, buvo kažkada tai legendinis prankas, audio formatu, vaikščiojo internete dar prieš visus soc tinklus, okay. Vadinosi Pizda Pidar. Ten, ką pratimą, skambindavo vienai babutei ir skambindavo tenais ir su visokiais tenais. Ten, žodžiu, su, aš jau dabar tiksliai net neprisimenu, bet įvairiausiomis priežastimis skambindavo tai vienai babutei ir jinai, da, paž, o jinai tobulą buvo, okay. Tobulą, kur į paskambina Aiškas, ir jinai, ach, eta tai pizda pydar, ir pradėdavo jos, fantastika. Baigai gerai. Po to buvo, pavyzdžiui, kur kovojo su telemarketeriais, kur čivakas paskambina ir pakelia ragelį ir sako, I can't take it anymore. Ir tipo paleidžia, kaip nusišauna. Ok. Hello? Hello? Oh, shit. Holy shit. Gerai, tai kas, ką tu dar pardavinėjai? Pardavinėjau būtent, ar šiaip dar bus švardė? Pardavinėjai. Top dar, shop'e. Kas tenais buvo dar? Ai, top shop'e, nes jau norėjau sakyti. Padarykime. Nu, aš pultelio valdomus dalykus pardavinėdavau vienu metu irgi. Ne, top shop'e. Aš noriu pakalbėti apie top shop'o produkciją, nes man yra žiauriai įdomu. Kur... Gerai, ten buvo toks, nežinau, bet man atrodo, praėjo tas momentas, kai tas konfidencialumo sutartys, vis tiek, blėt, prieš nekėtojų šūdų, pohoj. Happy ne, tai show buvo toks dalykas. Tai tu gali kalbėti apie tai, ką tu pardavinėjai, apie produktus tiesiog. Ar tipo, nu, tu negali atskleisti, kokius produktus turėjo top shop'as? Nu, gali būti, bet ar aš galiu sakyti, ar jie chujo, ar ne. Nu, bet ne, tu galiu. Tu negali gerai, sakyti, aš galiu sakyti. Gerai, gerai. Happy Chop'ą turėjom, toks dalykas. Happy Chop'as čia tas, kur... Jo. Kur skambini žmogų ir matai prieš tai, jeigu buvo pirktas Happy Chop, 9% kad tave pasius nahui. Nes jis lūždavo po pirmo riešutą dažniausiai, visiškai ten tokia atkaida būdavo. To... Happy Chop'as. Labai... Aš prisimenu, Amerikoje buvo tas šitas reikalas. Ir ten toksai čiuvakas tuo, kur... Labai toksai entuziastingas. Tai po to labai jukinga buvo, tipo, cross tie pasiūlymai, kur papildomai kažką užminti, kažką mažą parduot. Aha. Ir būdavo tokie skalbimo kamaliukai, kur kamaliukas plasmasinis, o jame kažkokie taip. Akmenukai, blėt. Taip, ir jisai žiauriai gerai tenais padėjo. Jo, ir tipo, jukingiausia, kur tu įsiūlai galia, tipo, ir sakai, va, toksai, jau užtenka 10 000 skalbimo, tipo. Mm. Ir jinai sako, nu, įdėkit 10. Tai jūs girdit man. Aš žinai, tasai... Gerai. Patot. Kur, blėt? Jūsgi girdit mane. Da. Po, nu, bet žiūrėk, jeigu jinai neplanuoja mesti skalbti, ir tu sakai, kad geras, 100 000 skalbių. Bėbi, 100 000 tu per gyvenimą padarysi. Jo. O gal jinai dirba? Nu, dovanot gal, nu, nebent, bet vis tiek. Arba jinai dirba, žinai, tipo... Ai, šitam laundry, toj. Nu... kur viso pasaulio skalbenkės tokios.
vienas didelis podas ir maišus tais kamaliukas. Ne, šiaip pardavinėjom mažai ką, nes taip pat tie dalykai, kur viskas yra bukletuose, tu negali pats siūlyti, jeigu žmogus tik pas paprašo. Taip pat turi kompaniją ten vos ne 8 prekės ir tu taip pat tik jos pušinė. Mm. Aš, pavyzdžiui, pasilgstu, kai Lietuvoje dar būdavo visi arbitrekai, visi, tipo, ten atsimeni tas reikalas, kur toksai atrodo kaip erdvėlaivis, erdvėlaivio formos. Ir jį va tai va spaudė į pilvą ir užtenka 15 minučių per dieną ir tu matai tuos tipo raumeningus užsikačialinusius žmonės, kurie plėt vat grinai vat su šituo vat yra pasidarę tą savo tobulą presą. Jūs galite ėsti, ką norit, kažką tai iš polovos, svarbu, nes telpa polova, išsitraukit šitą ir pasidarot ir tobulą. Ir palaukit, jeigu paskambinsite dabar, dovanų gausite stilingą nešiojimo krepšį, nes tam fucking reikia šitą arbitreką vežtis į kelionę pas savo mamą. Mes beje turėjom arbitreką. Čia šitas? Jo, šitas. Bet jis čia gyveikintis, normalus dalykas. Jisai fainas ir viskas gerai, bet faktas yra tas, kad jeigu tu turi jį namie, ir jeigu aš turi pažįstu, vieno kambario būtų. Aš pažįstu žmonių, nu, tikrai dafiga, kurie turėjo arbitreką. Ir visą laiką arbitrekas yra tiesiog žoskai negraži ir žoskai didelė ir nerangi kabykla drabužiams. Niekas. Nu, arbitrekas yra tas dalykas, kurio, nu, tu namie nesportuosi su arbitreku. Vaiva gimė dviniai labai patogu padėti ant kur kojas dėdai ir per vieną rankinį jas kačiot gali. Tarp kitko, tai vat aš pasilgstu, kad kai būdavo Lietuvoje normalūs top shopai, TV shopai, tada, kai Lietuvoje, nu, normaliai bandydavo prastumti tuos, kur hei, ar tu nemokė atsukti tint kažko? Tai baltai parodyti jo, kur žmonės miršta, kur jiems depresija, nachui. Debilai, kur nemoka duonos atsiriekti, tipo, hei, ar tu visiškas debilas? Jauno duono pieno kabelius visus namuose, tada vaikui rankai. Mama! Palauk, dabar mes tau turime pasiūlyti. Nu. Aš labai pasilgstu, kai tos būdavo reklamos. Čia apie jos fainas. Ypač tą pradžią, nuvarinės filmas tas. Jeigu nuvarau į Ameriką, pavyzdžiui, arba į Angliją, aš visą laiką shopping channelį įsijungiu. Okay. Bet jie turi iki šiol tikriausiai. Jie dar vis turi tas debiliškas, tipo, debiliškus išradimus, kur tenais The Teddy Bear, kur ten toksai meškiukas, kurį užsėdi ant saugos diržo ir jisai nenuspaudžia tau papų. Ir vadinasi The Teddy. T-I-D. Teddy Bear. D.I. Tida B.E. Bet čia va tas irgi čiuvas, kur lifehackos tos parodo, tas su veidu. Vat visos tos atskiria. Jo, kad taip. Kaip jisai yra as a thing? Blet, nu šiaip, man atrodo visai, nu, fainai jis atrado dalykėlį ir taip jo mimika davė daug ir viskas. Ir dabar jis ten, man atrodo, jau viskas. Tai dabar jis pats reklamuoja tos dalykus, kuriuos anksčiau, tipo, kritikuodavo. Dabar mačiau ten tokį arbūzo pjaustyklę, kur tak, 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 toks eina malunėlis, tipo, ir arbūzą gabaliukai supjausto, jis dabar jį reklamuoja. Okay. O tu ne tik tokinis? Ne, visiškai. O ko ne? Nežinau, kad tam... Tai... Aš galvoju dabar, tipo, pas mus yra... Nesprantu. Aš kartą per pusmetį parsisiunčiu, įkeliu labai chujovą video, nes tu tik tokas sukurtas chujovom video ir ištrinu iš karto. Gali pažiūrėti prie progos, jeigu kas yra, kad rimašite, žizatys jau kažkokį. Nes dabar aš galvoju, žinai, kai tu esi nu, viešoje erdvėje... Man tricoks jau, aš jau viskas. Nu jo, bet, tipo, bet vis tiek tu nori kažkaip, nu, žinai, patikti, kad būtum jaunatviškas, išliktum. Ne, man puhu yra. Tai jau dabar, o tai jau pradėjai kalbėti apie vietovardžius pagal dalykus, kurie tenais kažkada tai yra buvę. Ta prasme, pala. Nu, pavyzdžiui, labai daug kad, naujų žodžių buvo, kad... Kai tu kalbėjai apie kažką, tai tu kalbėjai apie tai, kad, pavyzdžiui, čia kažkada tai buvo klubas ten toksai ir toksai. Tai va, kai aš ten važiavau. Kalvarijų man vieną reiškį, seniai buvo ten, kur aš atvariau prieš. Nu, bet pavyzdžiui... Jo, Lenino prospektas ten visą kitą. Gravity, Pergalės kino teatras. Čia kažkada tai... Čia šitos kavinės net nebuvo anksčiau. Čia buvo tenais ir viskas susėda...
aš save pagaunu kartais, pasakojant, kad tipo, koksai dalykas čia yra buvęs. O aš pats prisimenu, kai man pasakojo toks reikalas, aš galvodavau, ar gali tu, blėt, užsičiaugti. Kam įdomu, kas čia buvo. Man svarbu, kas dabar čia yra. Šiaip turiu, man atrodo. Bet gal bet ne tokius banalius, gal įdomesnius. Pavyzdžiui, tai Lazdynus yra tas arklys skulptūra didelė. Mm-hmm. Nu čia irgi aš jau pasakoju ne savo, bet irgi, kur pradžioj ten viršui buvo restoranas ir tas arklys buvo ant žemės. Jis dabar ant tokios kolonos gal 5 metrų tokias pastatė, nes girti žmonės visada užlyzdavo ant jo išėjo iš to restorano. 90. O dabar jau yra tai, tokie. Dabar jis labai aukštai jo. Tai dabar labai užlipa girti, tik tai jo. Vikriausiai. Jo, alpinistai. Einam parūkyti. Galim čia gal parūkyti. Galim čia parūkyti. O kaip tu sugalvojai, kad tu gyvensi miške? Pala, čia apie tą istoriją, kai aš variau pagyvent miške? Nu? Geras klausimas, ačiū, kad paklausiai. Tu negyvenai miške? Ne, gyvenau, bet ten man įdomu, iš kur tu žinai šitą. Įdomu, iš kur. Ne, nu, neilgai aš gyvenau ten. Kiek aš tvėriau, 3-4 dienos gal. Norėjau atsiskyrimą savo padaryti vėlgi. Čia dar tos komunos laikais aš nusprendžiau, kad noriu vėlgi prasivalyti ten, kažkaip pabūt su savim. Traukiniu tiesiog, įlipau traukiniu su maistu, vandeniu ir išlipau kur tiesiog, nu, kur norėjau. Randomeniai radau kažkokį ežerą, pamačiau, kad aplinko nėra žmonių visiškai, pastačiau palapinę mažą, peršlampama, kaip pato supratau. Ir, nu ir va, buvau su savim, daug meditodavau, cigarečių nepaėmėjau dar, va, tada mečiau rūkyti, nerakiau pusį metų. Okei. Okay. Va, ir šiaip, kai buvau miške, nei kartų nenorėjusi, net negalvojau apie rūkymą. Bet kai tik jau traukinio atgal važiavau, toksai, blėt, kai iš Vilniaus išlypsiu, norėčiausi, kaip būtų nais parūkyti, bet jau praėjo tas laikotarpis, kai galėjau sau leisti. Jau pasamėkė. O koks buvo planas, kiek dienų buvo plane? Plane ir buvo kokias 3 dienos, žinai, ir aš dar su maistu taip neapsiskaičiavau, kad tau 3 dieną neturėjau ką valgyti. Varydau uogų, tam visokių dar kažką. Ai, tu gyvenai proper miškinio gyvenimą? Nu, tipo jo, aš kažkaip, nu aš paėmau galvoju, užteks, mažai valgys, aš galvoju, badausiu dar, tipo, irgi bet praktika. Bet tu, tipo, tu miestietis esi. Ta prasme, ne, nu šiaip. Nu, tu miestietis, tu miesto žmogus esi. Ne, nu daug vaikystės aš kaime praleidau Baltarusiją, labai daug. Nu jo, bet ar tu... Šiaip tai jo, manau, kad miestietis. Ant ko buvo pagrindas tavo išgyvenimo skilsų? Nu, tu, iš kur, vat, pavyzdžiui, tu dabar... Jo, bet ar tavo išgyvenimo skillsetas, jisai buvo kuo paremtas? Laidom, ar tavo gyvenimiška patirtim? Nu, galbūt iš kur laidom, nu ir common sense, aš manau, nu, kas ten gali būti, ką man gali pritrūkti, man nu, reikės ugnies, bet common sense tau nepadeda, tipo, jeigu tu nežinai, kokias uogas rinkti, tai common sense tau gali, tipo, tu gali užvalgyti nu, tokios uogos, kur čia savo patirtim, savo, neskaičiau. Nes yra, pavyzdžiui, viena uoga, kur tu, jeigu ją suvalgyti, tau dantis pradeda birėti. O. Čia Lietuvos miškuose yra ta uoga. Okay. Tada, nu jo. Tu nežinojai apie tą uogą. Nežinojai apie tą uogą. Tu galėjai ant jos užsirauti, nes jis pakankamai skanėja. Aš žinau, kad arbūzas yra uoga. Arbūzas yra, taip. Va. Taip kitko, mūsų podcastas yra šviečiamasis edukacinis, tai arbūzas yra uoga. Skruzdės niekada nemėga. Skruzdė nėra uoga. Jo. Irgi įdomus faktas. Labai dažnai supainiojama. Jo, ir skruzdė nėra arbūzas, kas irgi kartais kai kurie galvoja. Ne, ateina parsta pirštų jo galvoje. Nebent jinai identifikuoja save kaip... Jo, jau dabar galima. Tada... Bus problemas šitų identifikavimo, man atrodo, ateity. Aš kaip įsivaizduoju, tiesiog, kad kažkokį žmogų teisėjau teisme, nes jis naktymai įsibrauda į kitų moterų namus ir iki šiam bibį į burną, kol jos miega. Taip. Ir į teisę, sako, čia moralu, tu sėdėsi kalėjime, jis toksai palaukit. Aš save identifikuoju kaip vorą. Žmogus per mega 10 vorų suvalgo ir viskas. Taip. Ir paleidžia ir jis po kilimo pasislėpia iš karto. Arba aš save tuo metu identifikavau kaip šunį, o kad jos čiulpia šuniui, tai ar ne jos turėtų čia būti teisėmas? Čia jau problema. Va. Su identifikacija didelis problemas bus. Ir man atrodo, kad mes turėsime turėti visą naują... Identifikuoju save kaip borną. Baby borną?
Nežinau, atsiminu, kad buvo filmas Born Identifikacija, ne? Ai, taip, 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 taip. Bet jeigu tu save identifikuoji kaip Baby Born, tu gali šlapinti. Kas yra Baby Bornas? Tokie, ai, Baby Born. Kūdikiai, kur Baby yes. Born, Baby Born, ir jis okay. Šlapinasi, ir gali jį ten kažką. Ten. Jo, gali nogas vaikščiai. Taip. Tai va, ko privesta identifikacija? Prie naujos absoliučiai įstatyminės domenų bazės, skirtos identifikaciniams reikalams. Okay. Ir mes turėsime identifikacinę ministeriją. Tai tu save identifikavai trims dienoms kaip bomžą? Ne, kaip laisvą žmogų, man atrodo, jau. Kaip tam filmui Into the Wild. jeigu aš jungiau jo telefą iš karto. Imsime, tipo, labai gerai Leonas Somovas čia sėdėdamas pasakė, kad bomžas yra žmogus, kuris neprisiriša prie daiktų. Tai, okay. Šiaip galvoju, kaip bomžai atsirado čia tiesiog tie, kur jaunystė išvarė Work and Travel ir jiem labai patiko. Nes jie tiesiog vaikšto, pakelia būtelis čia jau Work yra. Amžinasis Work and Travel. Dar įdomu, blei, kur bomžai šiukšlės deda. Nėra, kad jiems šiukšlės, aš tiesiog laiko kamera tokia yra. Taip, padėsiu, ryt paimsiu, taip, arba va, paliksiu Zinai ogenės, jinai eis vakare. Tai čia yra social sharingas. Jo. Ir iš viso, ar egzistuoja tokia sąvoka kaip šiukšlė, jeigu tu esi bomžas? Jo. Jeigu, ar kas yra bomžų šiukšlė? Šiaip jo, kad... Galbūt būtas yra bomžų šiukšlė? Gali būt. Šiaip jo. Kaip iš viso? Nes prasme? Jeigu jisai gyvena šiukšlėse, aha. Tai galbūt jisai traktuoja... Čia sistema jo, jo. Galbūt jisai traktuoja gyvenamasis patalpas. Gyvenamosius paskirties patalpas kaip šlyna. Tai tiesiog nori apverst, kad bomža nuo labai sėkmingo žmogaus, ne? Nu, šiek kaip ir logiškai. Tada trūlas yra, jam yra huienos transportas, Lamborghini huinė, ne? Taip. Ir tada... trūlas kartu ne tik tai yra transportas, bet kartu yra ir sex dungeonas. Čia kaip dabar? Nu, kad tu niekada nesi matęs visi masturbuojančio bombą? Ai, tada jau. Trūlikė. Tada jau. Mačiau. Bet jis... Keista būna, pavyzdžiui, su tais, vat, man, pavyzdžiui, kars nuo karto, aš, žinai, vat, dabar vat, mūsų ta susiskaldžiusi visuomenė ir aš kars nuo karto, kai klausausi žmonių, kurie, su kuriais aš kardinaliai nesutinku, tam tikrais klausimas, ir kartais jie padaro, tipo, žoskai gerus pastebėjimus, ir aš su jais sutinku, ir, bet pats kontekstas jų sakomų argumentų yra man nepriimtinas, okay. Bet aš kaip ir sutinku ir aš savęs nekenčiu, bet forma ta pateikimo svarbiausia yra, nes netgi jeigu žmogus, nu, nes aš tada jaučiuosi kaip kad į trūliką įlipo bomžas ir, tipo, ir pradėjo masturbuotis ir rėkti kažką apie fiskalinę politiką ir kur, tipo, kur, bro, aš su tavim sutinku, bet reikia pasirinkti kitokią formą. Ava, žinai dėl ko, aš vis dėlto nemačiau dročiančio bomžo trūlį, žinai dėl ko, nes ten nėra veidrodžių. Gerai, kad čia daug durų yra, jeigu ką galiu išėtis. Gerai. Bomžai. Ne, bomžai fan yra. Aš palaikau bomžus. Aš irgi palaikau. Nu tai gerai, ir tu tipo, nes aš pavyzdžiui, mano išgyvenimo skillsetas, kurį aš turiu, kai, jeigu man reikėtų išgyventi miške, aš pavyzdžiui turiu keletą gerų savybių. Kaip pavyzdžiui, aš pažįstu grybus. Nuo ankstyvos vaikystės aš pažįstu valgomus grybus, atskiriu valgomus grybus nuo nevalgomų. Okay. Kai kurias uogas, kai kurių uogų nevalgomumą aš išsiaiškinau sunkiuoju būdu, tiesiog dėl to, kad prie miško gyvenau. Po to ten tipo, o daugiau viskas man iš interneto laidų mano susidėliojas, nes Bear Grylls, žiūrėdavau tenais, jo, Bear Grylls, čiuvakas, kuris važiuoja į skirtingas pasaulio šalis gerti savo myžalus. Jo. Tipo, bet nėra dėl to išgyvenimo, sako... kai už jo stovė ten 10 žmonių su kamerom, žinai, ten nėra tas, kad jis tikrai, kad jam nieks nepadės. Bet jisai rodo, tipo, kaip galima padaryti, nu, nesvarbu, ar jisai tenais išgyvena, nu, žinai, tai čia dramatinis efektas, kad jisai atseit, čia aš be niekino pagalbos išsiropiu, koks skirtumas, žinai, jisai rodo visus tos triukus, žinai, kur tipo, kaip išsimiegoti kupranugariją, jo. Ten, tipo, dar kažką, tai... Tai vat aš pagal šitą dar kažką tai galėčiau. Ne. Vaidotas Grincevičius mane išmokė, kaip galima pasistatyti namą.
yra, tai va toksai. Nu jo, žinau, aš turiu lifehakų, kur, pavyzdžiui, vandenį galima išvirti plastikę. Taip, mes tarp kitko pirmą kartą šitą sužinojau, tada, kai mes po 10 klasės egzaminų varėme su klase į Vaihada. Kad išvirti plastikį vandenį. Ir mes kažkaip tai nepasiėmėm nieko, o norėjom tenais kavos. A. Ir kažkas tai žinojo tokį fintą ir, tipo, ir ta prasme, tu dedi butelį į laužą ir išverda ir jo, ir tipo, wow, bro, nice. Nu, nu tai va, kas iš gyvenimas, ko reikia vandens, maisto. Ir aš tada supratau, aš dar vieną dalyką išmokau, kad pasirodo yra įmanoma per 2 paras trūkti 9 kartus. Nes turėjau klasioką. Tai reiškia trūkti. Trūkti, ta prasme, atsijungti nuo alkoholio padauginti. A, okay. Nes turėjau klasioką, kuris... O po 9, kas čia kaip paskatė gaunasi 9 gyvybės? Aš nežinau, bet jisai atvažiavom, pankas toksai buvo. A. Ir jisai, tipo, prisigėrė, nulūžo, tada, tipo, atsibudo savo ten balutėje, drž, ir visas jo išvyka buvo tokia. Tipo kur, o, atsibu... Atvarė palsėt. Atvarė. Nuo paprasto gyrimo. Bet... Tokiu būdu. Žiauriai gerai jis pasilsėjo. Ir kaip jisai per tas, jisai gerdamas vien tik tai alkoholį, sugebėjo nedehidratuoti, tipo visiškai ir nenumirti per tas 9. Mes irgi tokie šaunuoliai, žinai. Mes ne... Nu, dar amžius, man atrodo, daug lemia. Nu jo, jam tada... Girdėjai, pavyzdžiui, šitą kažkur girdėjau, negali pieno gerti su samagonu. Nes pienas viduje tave užvirs ir gali mirti nuo šito. Pienas su samagonu gali užvirti viduje? Nu, jis nuo samagono kažkaip užvirs, nu, pateps ten vos nevarškė, ar kažkas va to, nu, kažkoks ten yra dalykas, nu, ir tu miršti va nuo to. Kažko girdėjau istorijoje iš kaimų, kad va taip gali mirti. Ir jeigu kažkas tai žino kažką tai apie... Jo. Arba Azijoje, kai aš dirbau fermoj, kinų. Ką tu ką darėjai? Nu, dirbau kinų fermoj Azijoje, kas irgi juokinga. Kiniečiai, nors aš Indonezijoje, oi, Malaizijoje tada buvau, dirbau kinų fermai. Nu, work and travel, bet. Ir ten yra durianas tas irgi vaisius. Jį irgi su alkoholio, irgi per daug išgersi, gali irgi neatsikelti. A, ne. Nežinau, dėl ko, ar ten jo ribumė kažkiam, nes jame pačiame dar alkoholoidų nemažai yra, vat kažkas vat tokio, ir reikia taip skaidosi. Ok, bet unpackinant šitą istoriją, man šiek tiek įdomiau yra ne tai, kad tu nuo durano su alkoholiu gali neatsikelti, o tai, kad tu Malaizijoje dirbai kinų fermoje. Jo. Nu, ble, buvo kaip, mes su draugiu keliavom, ir, nu, jau pinigai ten kažkaip pagalbiškėjo, vis tiek pagalvojom. Ir mes visada atsistodom ten arba Couchsurf'e, arba kaip pikiam hotelį. Ir mes suradom Couchsurf'e savčiuvą, kur, nu, blėt, mes vis galvojom, kada mūsų, blėt, paims į vergovį ir išpys. Nes čiuvas atvarė savo chujeną mašiną, jis toksai, norit kažkam nupirksiu. Hotelį pas draugą mūsų apgyvendino, mes tokiam, blėt, kažkas ne taip. Nu, negali būti taip gerai, blėt, viskas. Ten apgyvendino hotelį, dar kažką, ten viską ten veda mūsų, tipo, rodo, tipo, va. Valgykit ant tipo visą kitą. To vieną kartą buvo dar labai kinkia. Bet šiaip tu atrodai kaip berniukas. Nu, gali būti. Ir jinai irgi smarkiukė. Gal prieš 4. Nežinau, man korona labai supiso tą laiką supratimą. 3-4. Tu dar jauniau atrodai. Ne, vienodai, blėt, nelabai ištinskirius. Gal jo, gal plaukų biškį daugiau buvo. Bet tu dar jauniau, nu, tipo, tu dar gali jauniau, būt, nu, prieš 4 metus, jo. Tu dar jauniau atrodėjai. Jo. Tai tu visiškai turėjai teisę turėti įtarimų, kad... Tai jis, jo, tave, ir va tokia buvo paranojas, ir jis vežino, tipo, viskas nemokam, viskas zaibys, ir vieną metu jis mus nuverė dar į kažkokią vietinio politiko čiuvo, kuris, akivaizdžiai, mafiozas, bet nori į politiką eiti. Ir jis dar į renginį kažkokį. Ir per tą renginį aš karaoke dainuodavau, tipo ten, pirmą kartą gyvenime, kur man paprašė, tipo, davai tu dainuosi, karaoke ten į The Thinkerą. Ir aš blėt nenoriu, na, bet nenoriu, nu gerai. Ir parašiau, man atrodo, Scorpions Wind of Change, ir jeigu nebus, aš tam pirmas pasteiksiu, nesakau, Strangers in the Night Sinatros. Davai, tipo. Ir jis sako, Scorpions neradom, Strangers in the Night bus, toksai, blėt. Ir žodžiu, padainavau. Lengva dainelė. Jo, jo, ten visiems, nu bet aš padariau tą, pala, kokia ten, kaip jinai prasideda, nu, net. Strangers in the night. Nu, blėt, aš galėjau dar tą padaryti, biškį. Ir ten visi ploja, tos moterys ten, o, blėt, ahoj, ten irgi maisto nemokom visą kitą. Ir aš pato išeinam parūkyti su točiu ir sakau, ką aš per renginį, sako, vienišom moterim. Hujenai daina parinkti. Strangers in the night, jo, tokia romantiška, jo. Ir,
Ir veždavau, žodžiu, veždavau, mes ten užsiminėm, kad norėtumėm žolės parūkyti. Ir jis vieną naktį mus sustabdo prie kažkokios pardės, bus neapleistos tokios, galinio įmo. Ir mes tokie, gerai, čia ta vieta, kur man pizda jau bus. Čia jau akivaizdžiai. Jis toksai, girdėjau, jis sakėte apie žolę vakar, tai aš jau pasirūpinau, eina. Ir eina, atsakė, mes tokie, tai gal jis vienas nueina. Ir jis toksai išeina ir toksai, einam kartu. Mes praeinam, pirmas kambariukas, du nuogečių aplikyvo, taip sėdė, žiūri, va tokį va mažą teliką. Vis tokie, balet gerai, sako, ne, toliau, sekantį kambarį, bet gerai, jau keista. Bet tu čia ne savo sapną pasakai, čia realiai pasakai. Jo. Tas... Du čiuvai sėdi ir va, tai tokį žiūrėjai. Jo, tokie darbininkai visiškai iš lauko taip. Ai, bet su triusikais tenais nebuvo kažkas. Nu, su triusikais, bet tokie, fetišas. Jo. Ir praeinama tą kitą kambarį, ten irgi tokie, vienas ten be akies, taip, vienas su adidasais tokiais keistas, taip, ir jie turi butelį stiklinį, iš kurio bonga padarė. Per jį rūko, taip, mes tokie, nu, blėt, gal vis dėlto neapipysim. Mes prisėdom, ten kompanija keturiųčių žmonių, sėdėm, pasirodo čia to kaučsurferio mūsų, kuris prie pinigų, ten genera vidutinių sluoksnių, ten irgi va tas, tu, kaip jis prie hojene pinigų ir buvo tas. Ir tas buvo jo draugas, va, nu, taip, mokyklos draugas, kur Bob Marley vadino, kuris rūko pastoviai. Ir čia jo parduotuvė, nes jie dažniausiai kur dirba, ten ir gyvena. Tiesiog, okay. Va, nes pato prie rūkį, jis pato eina, sako, į parduotuvę, va, imkit ledų, tiesiog naktį prie parduotuvę vaikštį, va, ledų paėmėm ten dar kažką. Ir jo, parūkim su jais, jie man, mum davė 10 gramų, jų vietinės ganžus, ir tokie, labai atsiprašom, rytoj atvarys iš Galandijos žalia, to nahoje, mes kiek nahoje, blėt, mes šito Lietuvoj turėjom jau pakankamai, blėt, tu mum duodis saviškis, ko mums atvarėm paragal, tipo 10 gramų ir dar atsiprašai, nahoje, gerai, tipo, ir jis kaip tik kitą dieną jau mes sakom, davai, mums reikia, tipo, irgi kažkaip padirbti, tipo, kad ne taip būtų, ir jis mums surado dar darbą kino fermai, tipo, per kažkokį ten grupę. Ir kitą dieną turėjo vežti, kaip tik pasirūpino žalėjus, kitą. Ir dar užėjo vienas čiūvas ir sako, ar nori šito paragauti? Ir aš toksai, kas čia yra? Nu, čia yra pizda, tipo. Ir atnešė dvi stiklinės pilnas, o ten kažkokios žolelės užpiltus vandeniu tiesiog. Primirkytos jau tamsios spalvos. Nu, ir davė vieną man, kitą ten laiko. Ir aš geriau, nu, atsigeriau, nežinau, gal va tiek, tipo, šotą. Gal du šotos atsigeriau. Ir toksai duodu toliau, tokiai, ne, mes tai ne. Ir su, kas čia yra, Ir sako, čia tau ir tavo draugai, tipo, nu čia toks, pasirodo, čia kažkas buvo panašu tikriausiai į koką, nes ją geria visiškai žemiausias sluoksnis, kad tu galėtum karštį pradirbti 16 valandų. Tave pisa energija ir visa kita, tipo, va ta. Oh shit. Ir jie sako, čia vieno sypo užtenka pusė dienos. Aš toksai, blėt, kiek aš jau atsigėrė, nakui, nakčiai. Ir sakau, nahui, jūs dvi stiklinės atnešit, patys nedori, tai nu, čia jums bus pajėti, ne tik kėdė, nahui. Nu, tiek man ir užteko, nu, kad kaip. Pato turėjo labai gerą seksą šiaip, kai grįžom, tas atakojočių, bet, nu, ir pizdėlėm, aš visą kelionę. Jo. Ne, jo, su tais čiūvais nugais. Tenais visko pasirūpino. Ja. Ne, ir narkotikų, ir čiūvų. Jo. Nu, nuvežiu pato atgal mus į tą hotelį. Paskutinį jo dieną tam prabuom, kitą dieną ryte į kinų fermą, kinų šeiminą, bajokingą, maitinomus ir gyvenom, nu ir dirbom, vat. Kas baisu, labai pavojinga šiaip buvo, nes ten tie medžiai durėno, jauga, blė, 300 metrų ir sveria gal po 12 kilų. Mm. Ir jis su spigliais milžiniškais tokiais kitais. Jeigu ant galvos nukrenta, visą gerą. That's it. Ir būna tu, va, taip dirbi, puf, šitas garsas toksai. Jeigu išgirdau, reiškia, žaibys. Jeigu jie, ir jeigu jie neužmušinėtų žmonių tokiu būdu, tai jūs galbūt nebūtumėt gavę darbą. Da, šiaip kas dar buvo jokinga, pas jos atvarydavo turistai, ten iš Vokietijos dar kažko paragau, taip, čia kaip kaimo turizmas vietiniai fermai. Jie tokie, blėt, kodėl pas jūs balti žmonės dirba? Taip, jūs ant tiek gali savlės kažką, taip, jo. Ne taip turėtų būti. Yeah. Ir kas kitas, jeigu ne vokietis, paklaus šito klausimo. Šiaip fan buvo, jo. Ir ką, daugiausia mes pato galia, kad darydavom, tai yra tas lemon fruit, kaip žvaigždutė. Ir jie kai maži, mes paimdavom maišelį plastikinį ir stepliam uždarinom, čia gaunasi kaip ir šiltnamis kiekvienam atskiras. Ir pato jis taip pat nubrenkė, jūs jau maišelį parduot. Taip labai apgalvota. Bet ten buvo moskitų ir skrūžio problemas. Skrūzdės tos, kur hujenai prakasa, tos didelis milžiniškos. Okay. Ir moskitai, bet prie moskitų nešiodom tokį rutuliuką, kur tos spiroklį uždegė. Ir jinai hujai ir padumais. Nes jau irgi hujai. Va, ir pradirbom savaitę. Ir tokie, na... Gerai, o koks atlyginimas, pavyzdžiui? Šiaip nebuvo daug, bet kaip Azijai mes gal dviem savaitėm gyvenimo uždirbom per savaitę. Nu jo, bet plius ten maitina, jūs skaičiavote eurais?
kiek tenais būtų. Bet jau dabar tikrai neatsiminsiu. Tikrai neatsiminsiu, bet... Nu, manau, maždaug tenais, tipo, per dieną kokį... Tikriausiai per dieną mes gaudom gal kokius, blėt, gal 12 eurų žmogui. Manau, 12 eurų yra gerai. Jo. Jeigu versime į litus, žinai, jeigu versime į litus, kur... Irba senus baltarusiškus rublius. Tai 40. 40 tūkstančių kažkur rublių, jo. Zaičikų. Jo. Jo. Tai va, mozybis. Eik tu savo. O tai tas šivakas tiesiog ir taip ir išnyko? Ne, jis po to, kitus couchsurferius, čia jo, jiem promaga yra. Visų pirma, parodyt, kad va, mes ahojenai gyvenam, mes nesam skurdas Aziją. Man atrodo, jie biški turi tą fetišą. Plius jis tačkų turėjo ten, vieną kinių jam asmeniškai surinktą, kur ten mygtukų viskas valdosi. Ten, atrodo, jinai robotą susideda čia iš tų transformerių. Po to kažkokį ten auksinę Porsche ahojenais turėjo. Rimtai auksinės spalvos, blėt, vežinėjo mus. Nu, tipo, ir turėjo kitą draugą, kur toks Jimmy labai jokingas toras buvo, kur jau tipo dešinę ranką, nu toks šešitas, tipo, kur viską už jį daro. Labai jokingas čiuvas, tipo, irgi, bet tai mūsų važinėdavo, kažko mums reikia, jis toksai skambinkitų, reikia kažkur nuvežti. Žiūrėjom, ir nieko neprašė už tai, tipo, visiškai. Geras. Tai va, vis galvojom, kad įpipis, bet pagalvojom, kad čia, nu, karma gal už kažką, tipo, nes prieš tai gal chvairesnis turėjom, kad už surferius dar kažką. Ir jo, ten buvo tavo įspūdingiausia kelionė visų laikų? Bendrai gal jo, bet manau, vien dėl to, kad, nu, čia toliausiai nuo Lietuvos galų, manau, tas įtako. Bet tu mėgsti valkatauti? Nu, man patinka tas trešį turizmas, nes, pavyzdžiui, kai aš pato keliau per Europą irgi, aš ten atgyvenau pas vieną moteriškį tiesiog, Danijai, Ispanijai. Man patinka, nu, tipo, su vietiniais būti. Ir jeigu tu paimi pigiaus hostelį, yra tikimi, kad nadahoja bus žmonių, tipo. Arba man patikdavo homestay, kur kaip pas moteriškį gyvendavau. Ir labai fan, ten su jie bendrauja, nei ten papročius pasakoja dar kažką. Vieną kartą buvo labai jokingai, nei man sako, pakeisk man dujas, padėk man dujas pakeist balioną. Aš galvoju, kad šis balioną pakeist. Paėmiau balioną, pakeičiau. Ir jis sako, dabar reikia važiuoti šitą pripildyti. Ryšk prie dviračio šitą balioną, tik jie ahujienai, blėt. Nu, aš nei teisių neturėdau nieko, nežinau kaip ten. Ir jinai per visas tas gatvės aktyvias veža mane, pati be baliono rodo man, aš su balionu tušiu. O atgal jau pizda buvo, nes tas balionas sunkesnis už mane ir aš porą kartų vylį darydavau šitą, kuris persveria gale. Ir aš, blėt, atgal taip grįžtų. Tai va, ir su pilnu dujų balionu, blėt, važiuodavau per visą tą centrą, blėt, ir irgi fan. Nu ir su jau fan, bendravo kažką pasakoja, kultūros vietinės, maisto paragaut vietinio. Man tas fainiau, nei kartais duodė savo pailsėt, paėmė brangesnį hotelį, kad tiesiog atsijungt, žinai, kur ten duši, hojuši, bet Azijoje daug buvom, kur tiesiog va, dušas yra vamzdys. Ne vamzdys yra, taip, šiuojame vandu. Irgi šitą vietą, žinok, neturiu absoliučiai jokių problemų, tipo. Aš galėčiau gyventi, man pavyzdžiui, jeigu yra kažkai, tai kaip vadinasi tos bakūžės ant kranto? Norėjau jurtas sakyt, bet ne jurtą. Jurtos. Šiltųjų kraštų jurtas. Bangalus. Bangal, jo. Nu va, tai man pavyzdžiui, gali būti absoliučiai šiaudinis vat reikalas su vamžiu, jeigu yra kur mėgoti, dar tinkliukas nuo odų būtų visą. Va. Tai vat vienintelis dalykas, vienintelis patogumas, kurio aš norėčiau, tai kad nezvimtų odai. Nes aš manau, kad odai yra, jeigu, nu vat visiškai nereikalingi reikalai. Nu, Azijai tam paukščiai dar kai kurien stebina nachui savo garsais ten. Aš vieną kartą atsikėliau toks iš visiškai išmiego ir paėmiau jau kažkokį ginklą į jau dušą. Nes nu, pas mus ten skilės visur, aš galvoju, sakau, ten kažkokį beždžionį, ten kažkas ir nach, ten tas paukštis. O jis ten už 100 metrų tiesiog reikia. Ir, aš tikrės žiauriai freaky reikalą Tailandė, tipo. Mėgojame mes bangalų tenais ant kranto, tokie pigesni reikalai. Ir naktį aš girdžiu moters klyksmą, bet tokį, nu, žudo. Nu, aš... Už, į šortus, žinai, tipo, nusileidžiu, ką čia, blėt, nieko nėra aplinkui, žinai, tipo, o mes kaip tik girdėjome, kad kažkur tai toje saloje kambodžiečiai, tipo, išsilaipino ir išprievartavo ten vokiečių turistus, tenais, tipo, nu ir žodžiu, ir aš suprantu, kad aš su šita nuotaika išlekiu į lauką, tipo, pizda, gint, nu, kažką tai. Pasistveriu, randu akmenį, pasistveriu akmenį, einu ieškoti. Nėra, nu, su telefonu pasišviesdamas, nežinau, į kurią pusę eiti, iš kurios maždaug girdėjau, kad iš tos pusės moteris. Nu ir žodžiu, ir tipo, ir išlėkė iš kito bangalų tenais tokia porelė, mergina su vaikinu, tipo, ir sakau, kas čia buvo, tipo, jūs čia puola, dar kažką tai.
Ne, tipo, o pas juos ar žiūrkė, ar varlė, tipo, bangalų, nu, tipo, bet tokia draugiškas peliukas, tenais kažką tai. Nu, žodžiu, nuėjau, aš ten tą peliuką pagavau, išmečiau aš jį. Ir po to mes su jį susitikome. Ir ta mergina vokietė, man atrodo, ar tai, nu, kažkas tai, jo, man atrodo, vokietė, jie vokiečiai būdo. Ir susitikome su jų tėvai, buvo po to tenais atvažiavę. Ir po to pasilikome, jie kažkaip tai susipyko su to vaikinu, pradėjome su to vaikinu gerti. Ir kažkaip tai žiūriu, kad, o jisai toks keistas, žinai, ir jisai su jie draugauja, jos tėvai tipo labai labai turtingi, jisai su jie draugauja, žiūrim, mes taip į jį žiūrim, ir sakom, bičias, tu gėjus, ir pas jį taip akis, ir sakau, tu gėjus, tu su jie dėl babkių, bet sakau, tu gėjus, ir jisai taip ir pradėjo žliumti, tipo, ir čivakas, tipo, nu, pradėjom gerti ir išrišome, kad jisai su tame barkščia mergaitė. Bet jinai priėmė jį tokį. O jinai jį priėmė dėl to, kad jai, jinai išlepinta pyzdą turtingų tėvų, tipo dukrelė, ir jinai jį priėmė kaip žaislą, žinai, tipo, jis toksai pastumdėlis. Tėvas jo nekenčia ir jinai su jo draugauja vien tik dėl to, kad tėvelį supykdyti, žinai. Ir sakom, ką tu čia darai? Tipo, tave pasiėmė į kelionę, bet ką tu čia darai? Tugi čia, nu, visiškai tu galėtum daryti kažką tai su savo gyvenimu. Ir jisai prosto, tipo, pratrūko, tipo, kur jo, kažką tai. Buvo žiauriai keistas momentas, žinai, bet ir tik tai kelionėse tokius reikalus galėsis. Verkiai tą odinį kostiumą, ne visi. Aš respėk. Nu? Ir tą odigą šiuknuojate, dar arklio. Taip, ir ta odiga laikosi ant batplago. Pasakėjai apie akmenuką, aš atsimenu. Nežinau, gal ten tik tame momente buvo jokinga istorija. Mes važiavom iš Marijampolės. Baras kambarys, ahojena vieta stand-upam. Iš šiaip labai smagu žmonės, kas dirba ten. Tai važiavom ir pravažiavę jau Kauną kažkur. Degalinį sustojom. Ir stovi čiuvos kažkoks. Stovi šus čiuvos, mes su Grimaliu Mantu nuėjom pamyšti, po Rydas man kažkas nuėjo šneka, mes tokie, nu, Rydas traukė čigonus. Mūnė, ne? Jo. Ir grįžtama į Rydas, sako, blei, ten čiuvos kažkas rusiškai, tipo, gal padėk Henry, tipo, išvežti, aš sakau, tu nori įvežti? Jis sako, nu, blei, galim pavežti. Aš prieinu prie to čiuvų, sakau, kur? Jis sako, Vilnius, važiuojam. Atsisėdo su mumis, važiavo ir žodžiu, bet pasirodo ukrainietis, tolimųjų reisų vairuotojas. Ir jam žoskai nesisika, nes jis atvarė iš Kaliningrado, į Kaliningradį nusileido pirmą darbo dieną ten po komandiruotės, iki Taurogės davažiavo su autobusu ir suprato, kad autobusų naktį jau nevažiuoja Lietuvoje. Kažkas jį davežė iki ten ir visi, kas sustodavo, jis jau pusantros valandos stovėjo, visi sako, ne, mes ne į Vilnių. Kur, blėt, dar kelias vedo, ten, taip, kai jau Kauną pravažiavai ir jau tiesiai į Vilnių. Taip, mes ne į Vilnių, nieks nenorėjo. Nu, labai toksai, daug elektreniškių tiesiog pasitaikė. Nu, jis ir atrodė taip, jo. Ir mes tokie, nu, vežam jie viskas, tvarkoje buvo labai jokinga, kai vežam jiem elektrienus reikėjo, ten kažkoks hostelis, taip pat tolimų rėsių vairuotojų. Ir mes sustojom prie jo ir buvo labai jokinga, nes jam viskas šiknon pradėjo eiti. Kur, taip, hostelis neatsidaro, jis toksai, gerai, paskambinsiu savininkui. Paėmė telefoną, pradė vės numerį, išsikrauna telefonus, jis toksai, nu, nebent parūkysiu, baigsi dujas. Ant to momento, viskas torkoj buvo. Ir mes tokie, ir pats pastatas remontuojasi, aptvertas tokia didelė, nu, tipo, nu, šitom statybinėm, kaip sienom. Ir jis toksai, blėt, kaip dar pataikyt, ir aš toksai, blėt, dega mano langelės, tipo. Ir jis toksai, blėt, o kaip man dabar? Reikia akmenuką iškot. Ir jis 10 minučių negali rasti akmens nachuite. Nu, kai labai vaikingas žiūrėti šitą milžinį skačiuvą. Žvagas lauke neranda akmens. Jo, ir rimtai neranda. Mes irgi žiūrim niekur, jis toksai, blėt, čia lapelis. Ne, gumana. Ir galiai jis rado, va, tokį akmenuką. Ir jis stovė nuo tų 10 metrų iki lango. Tam. Jo. Listen, meta. If you'd had one chance, one opportunity. Ir jis meta ir tas garsas. Ting. Ir va, stovi žmogus, blės, kur nuo tokio akmenuko priklauso, ar jis gyvena laukia mėgos naktį ar ten. Ir nichoje nėra, pato jis pradėjo rėkti ir pato aš toksai sakau, blės, jeigu yra tvora, jinai kažkur pasibaigė. Mes rintai žiūrim, jinai baigėsi, gali apeiti. Ir jis apėjo, pabeldė ir jo vaileido ir gulėjo ir jis apšinė. Bet šiaip tikinga buvo ta situacija. Kai tu susitinki patį nelaimingiausią pasaulyje. Ir kur jo visą nakvynę priklauso nuo tokio akmenuko. Oh, damn. Buvo fun padėti jo žmogui, vikingai. Paėmėjau cizų iš jo, kontrabandinį ir ai, ir viskas. Žodžiu, nebuvo po taip ir iš geros. Ne, nu, porą tų plonių. Porą blokų.
Ne, jau tik daug galima pravežti, dėja. O tu su komunija dabar tik tai varinėjai, ar nu, savo, vat, nes tu dabar savo solūškę paleidai, ne? Jo, paleidau beje per Contribee platformą, aš perėjau Contribee.com. Koks čia? Slash Henry Mačikas. Kokia čia platforma tokia negirdėta? Čia nuostabi lietuviška, ai, man dabar reikia reklamuoti, nuostabi lietuviška platforma, ten jūsų šventės. Jūs... Ne, jau mūsų nerimė. Yeah. Ne, dabar mes irgi turime Contribee. Jo. Tai ačiū visiems, kurie žiūri mus per Contribee. Jo, ir ačiū tu... mano dviem kontributuojam. Kas tokie? Nežinau, bet tikriausiai Jonas, nes labai dažnas vardas. Mm. Ir Matilda. Ir Matilda. Jo, gali būti. O, tai tu jau kali babkės. Jo. Ir tavo... Jo, ir galima nupirkti man stand-up'os už 3 eurus. Tik 3 eurai. Čia kaip... Kai pirksi tualetinį popierių, galit nupirkti 3 sluoksnių tualetinį popierių arba paprastą ir mano stand-up. Aišku, gal daugiau prireiks tualetinių popierių tada, nes apsišyksit nuo jaukų, žinai. Tai va, tik visą jau. Galiu paliudyti, labai jokingas stand-upas. Yeah. Galiu paliudyti, Justinas tikrai žiūrėjo. Tu iš kur tu žinai, kad aš nežiūrėjau? Tikrai žiūrėjai, sakau. Nu. Iš kur aš žinau, kad tu žiūrėjai? Nu. Man viskas raušiasi. O tu pažiūrėk savo kontributorius. Bet rimtai. Ne, būtų jokinga. Bet tu atsirašysi po šitos laidos iš karto, ne? Aš atsirašysiu, blėt, aš ką, urodas, blėt, tada remti dar žiūrim, čia gyvenimą. Padėkokim tada kontribėjim, tada visiems, kas vat, laikų užėjo, žinosit, kas yra... Nu, ką, jūs spėjote tą traukinį žmonės, kurios dabar puslapio valdymas. A pas mus čia nėra interneto? Ne, kažkaip užėjo, aktyvų prenumeratoriai. Kaip pažiūrėti, aš dar nežinau, tokia nauja platforma, tiek daug funkcijų, kad iškart surasi, kur tokia puiki platforma, jo. Su tiek daug funkcijų. Pala, va, du kontribys. Ne. Labai daug čia visko yra, žinok, čia galima ir paskolą paimti, ir maistų užsisakyti, ir... ir paaukoti... Jo, ir paaukoti pinigų. Dėdukams su alskai. Va, prenumeratos radau, labai paprasta buvo iš tikrųjų. Reikėjo paspėlti prenumeratos, ir ten visus jūsų prenumeratos. Jūs neturit prenumeratų parašyti, tai jau atsirašyti. Ne, nėra interneto tikriausiai dėl to. Nes dėja, čia vienintelis, ko šito platforma dar nesuteikia, čia interneto Rusijums. Bet nieks nesuteiksim interneto Rusijų. Tarp kitko, suteiks. Ai. Mes turime, parodysiu, gerai. Kur suteiks. Tai gali jau pradėti, nes man nerodo mano prenumeratų. Bet tikriausiai, čia tada ačiū labai. Ačiū labai jums už palaikį. Nu. Visiems, jūs visi susimetėte, ne? Po... Mes visi susimetėm po gerai. 30 centų. Labai gerai. Aš mačiau tavo stand-upą. Tai buvo zaibiai stand-upas. Tu esi aš... labai talentingas vyras. Ačiū labai. Ir aš... labai jaudinams dėl tėvų rimtai. Keikiusi daug ir skubėjau. Šitą pastebėjau, bet lessons learned. Bet tėvas suprato kažką tai? Bet šitą vietą suprato. Šitą gal... Taip, pustinis baris jam buvo apie... Taip. Jo. Taip. Galia kolegos priejo irgi padėkojo, sako, gerą sūnų išauginot. Iš kitą dieną jau sakom, taip, nu, ten kolegos dar kažką tau sakė, sako, nieko nesupratau. Bet man svarbu buvo parodyti jam, ką, kad aš ne heroiną jo verdu. Jo. Ne gatvėm išlaistaisi. Šiaip jam labai kliūdė tas kiksmažodžių keikis, bet, nu, žinai, tu laiku žmonės jie kaim. Kaim aš. Vat aš nežinau, žinok, aš irgi kažkaip pradedu savo gyvenime matyti, kad man keiksmažodžiai pradeda taip. Gal dėl to, kad sunus gimė, žinai, tipo, man kažkaip tai jau norisi mažinti savo gyvenime keiksmažodžių, blėt. Bet malonu. Jau. Man sekančiam tikslas stand-upui pabandyti visiškai be. Nu, tipo, kažkur, bet kur jie, kokius ten, 3 audot deadline'ą, tipo. Nice. Įdomu, kaip gausis. Ačiū tau labai, kad užėjai. Gausis huinė, tikriausiai. Ačiū, kad pakeštėte. Pohu, davai, blėti. Ačiū to žodžiu. Buirubai, na. Davai, blėti. Ai, palauk, dar, jeigu dar... Dar nustam, nes aš dar turiu tau klausimą vieną irgi. Šiaip aš mačiau, tu rytoj vėl po mane laivą darai. Mm.
su Rolandu Marskevičiumi. Taip. Gal galėsi jam klausimą perduoti? Aš galiu jam perduoti klausimą. Jo, žiūrėk, klausimas būtų toks. Kodėl Jonas Nainys išėjo nepatogių klausimų su radistais, bet jie vis tiek liko nepatogus? Aš jam perdus. Gerai. Nice. Gerai, tai va.